Pažinuojam, Jessica. Tai Ką tik tave pašovė? Peršovė, ne kartą. Ką dar nori išvežti mišką? Dabar noriu sudaužyt maibą, tuboveriuką ir teatrą. Aš esu tas žmogus, kuris džunglė kinge daro šau. Tik mergūnę privers čia girdėti, nes mano mažytė pamatys užmukmai. Mažė. Enryka nusišypso akta, vešimtai tūkstančių žmonių tik tai girdi ir mato. Pasiėka ir smūgis, kai va, didesnis nei pasviršylo. Pasaulyje šiitą. Mačiau, <laughs> ir įtempė tave nuodėmingas pasaulis. Geriau išjunk komentarus, Elni. Kokia didžiausia gėda esi padaręs? Kad du kartus iš anglės parėjau piškom. Nes pas tave atrodo gėdojus man yra labai daug. Čia man baigė, Elni. Karočius self-service bus man. Alio kūrus. Žiūrėkit, naktį. Valeria pasauliai šaulė. Grinai, Valeria šaulė. Hm. Na, štai ir žvaigsiu. Butsejai, pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės girų rinktinės remėjas. Papildomai, sportui, numeris vienas. Užsuk į mūsų internetinę parduotuvę Human Performance.lt ir išsirinks au tinkamos. Ko? Čia, stubas, lietuviškai. Sveika, kluba. Laižniukai, kluba. Tačiau, ble, neužvykna, kluba. <laughs> Ko? <Tuo> mes <laughs> kameras, ble, renginys. Tuo mes kurva čia pajungsim nahui šitą, ble, kaip jisai. Koks realybė šau, ble, kaip jisai. <laughs> nu, bet visur, kur kur aš, bet naičia, nu, nah, visur sumušu rekordus. Visur. O tai, o tai dėl ko tu galvoji, žiūrite? Ble, nu, atsiprašau, aš esu aš, nah. <laughs> nu, vyrai, yra, yra kažkoks šau, šau elementas, huiznait, nice, šitą priceguit. Ble. O kaip tu galvoji, vad, nu ką, pažiūrėk į mane. Ble. Nu, Paprastas žmogus, nakui. Nu, atrodo, bet nah. kodėl žiūrite tai daugiau negu kitus. O tai dėl kortų ir kitko, tu nutraukit tik to, aš tai vakar žiūrėjau, bandžiau ieškoti, aš atsimenu, tu kažkada man rašiai pradžioje dar projekto. Sintėjai žinutės. Aš bet... kažkada senai rašiau. Tai jo, tai aš tai, žinai, aš gal kas iš vis to, žinai, atsiuntėjai žinutę, ble. Na, kaip jis nakui. Po tavalėro žiūriu, parašyta, Huiznait, vavš, tai ignorinu, bet po to sužinau. Tai jo, sveikat. Visi sužino, anksčiau jau. Man visą lietuvių žino. Ne, ne tik lietuvių, dabar buvau kurva atostogų išvažiavęs. Apiškiai, arčiau, Ona, nu, ne? A, tu, jo, jo, Ingi? Taip, to tai, pačiu. Normaliai, nu. Čia šitą nesimatau. Gal da, mes nu, nuimsim, ten ką nors blokų uždėsim, nu jo. Gerai, tai aš... tai normaliai atspalvinau. <laughs> ne, <Mes> ne, Ona, ble, tačiū. <laughs> kurva? Apiškiai, <laughs> tai arčiau. Ačiū, kurva, girdit, nu? <laughs> ne, ne, į mikrofoną. Aliau kurvas? Da, galiu užsimerkti. Žiūrėkit, nakvį. Valerė pasaliuk šauliai. Nu, Valerė pasaliuk šauliai. Niekas nežinojo, dabar visi žinos. Tai o koks jausmas būti nežinom ir patožinom? Nu, <laughs> neįmanau. Čia geriau girti. Du čiapur aškuos. Du čiapur <laughs> aškuos. Nu, davai. Seniai, sveikata. Sveikas. Čia ir. Ten filmuotojas negalima užmigs prie kūkameru. Jo, filmuotojas, galėtume mėgoti po kuo. Jis nespaudinė kameros, mes paprašysim žmonių, kad po to žmonės, jeigu kameros nesinginė, tai tai Denisas prisigerės ten tai mėgai. Ir koks <laughs> tai. E, nu, tai. Na, tai papasakok, Valera, iš kur tu? Iš Bet... kur tu nes, va tu sakai, visi tai vežina, aš apie. Galima? Galima. Jis į visą metį palaidoja, jis turbūt palaidoja. At... Koks tas? <laughs> čia, jeigu ką, jeigu kebranai, ne, aš nevartoju. Anksčiau kažkada pasileisdavo laukus, bet taip. Lengvai. Lengvai. Aha. Tai tu man dabar pasakoj, kad tu prieš tai eidavai į miestį ir tau visur tai klubė pasiūlo, tai nu, gatvė nu, pasiūlo, tai... tai visur pasiūlo nemokamai, Be... sunku atsisakyti, kai nemokamai dar, ne? Nu, kai žinomus veidas, kai pati pradžiažinai tą džunglų kingo visą kitą, visi tave ten, o labas, labas, arba teik čia gausiai galvo, bet niekas neteina, nuvarai klubo, afterpartys ir visą kitą, tai ledas. Tiesiog ledas. Tai o kaip tavo gyvenimas pasikeitė per pastarosius, kiek čia. Tai veikia, trys metai. Bet... Trys metai. Ar tu su puiku. Nu, Na kažkas. Tai pa, papasakok, kas buvo iki Valeros, e, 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 žinomo Valeros. Iš o. kur tu? Iš, iš kokio rajono, iš kokio miesto? A, iš, visnė, iš Vilniaus? Aha. Aš esu iš Joniškio. Rajono netgi, aš iš Joniškio rajono. Joniškai linkėjimai. Joniškai. Nežinau, <laughs> kur Joniškai dar linkėjimai. Šiauliai. Ir Kemkylų toliau. A. Tai plius minus. minus nu, Šiaulių rajonas. Tai tu Šiaulių rajone užaugai? Jo kaime. Kuisei ir linkėjimai. Ir kaip pas ta šeima buvo, ta prasme, ką veikiai, vaikystiai, e, mokykloj. Bliu, mokykloj būdų blogas. Ne? Nesimokinau. Bėgo, ble, iš pamokų. O ką veikiai? Rūkiausiu Hebrariu. Jis primo cigaretę. Be filtrų. Be filtrų. Kuo stipriau, to geriau St. George'as pataučio rado. A. Ėm, pirkti pastigo. Iš kontrabandininko, ne? Kontrabandininkas. Rusų. Slim. Raudona, o slimas būdavo. Slim, jau. Kaip ir auka vadinimas ten būdavo. Kažkas sudėdinkė vienas susiję. Ne, lemon, lili, lemon. Ne, ne, kažkas sudėdinkė buvo susiję. Bunk, nebunk. Ne, pamanit, jis sudinė. Kažkas buvo, buvo, aš jau gavau. Rūžovas, manau. Ja, ja, ja. nu, Slim gal kažkas toks. Slim gal. Su skonio, su skonio. Uh -huh. Jo, ja. tai, tai ką, tai, Valerą, tai tu sėdėtam kaime, iš kur tu ten pas tave pinigų yra gerti ir ten įrukyti ir, ir panašiai. Bet, aš iš viso, blamba, ką aš žinau, esu iš tokių mažų kaimų, kad net pa kaime pasiklyščiau pats. <gibli> atsimenu, dabar nesenai buvau, prieš kokį nepamainočiau. Tuonis gal metus savo kaime, nu taip, nuvažiavau pažiūrėti, kas ten gero. Aš atsimenu vaikystiai, aš per visą kaimą eidavau visą dieną. Aš dabar per dvi minutės praeidavau pro tą kaimą. Nu vieno kaimo galą į kitą kaimo galą. Anksčiau didesnis atrodo. Nu ble, tai atrodo, buvo to, ko šia per kaimas. Eidavom pas ūkininką žirnių pysdinti. <laughs> tai, <laughs> tai dabar gal kaime bus pastatę kokį paminklą, o ne, ne paminklą, ne, statulą. <laughs> Valėra, ten... čia gyvenu. Ku įsiai, ku įsiai ten mano užaugintas, ten mane užaugino, aš visai užaugau, neblogas. <laughs> Geriam čia arbatą. Arbatą, arbatą, jo. Kava, arbatą, maišom su kola. Skanė arbatą. Mm. Prieskonio tokio trūksta, bet nieko. Ne, kitą kartą lietukų nedėsim. Mm. Tai va, esu iš mažo kaimo, užaugau penkių asmenų šeimoje. Tėvo neturiu, mama, kaip sakoma, taip irgi nelabai kokia. Gerą mama užaugino, viskas gerai. Buvom atimti iš mamos, žinai, kaip daugumos socialinės šeimos. Tai ir globos namuose teko pagyventi, ir, ir, ir grįžti teko, ir vėl teko pagyventi. Nu, tokias situacijos būdavo. Ir ko žmonės nežino apie gyvenimą globos namuose? O, į daugumą. Pavyzdžiui. Ten už save reikėdavo visada stovėti. Visada. Fiziškai mūštis, ar psichologiškai, visiškai, verbaliai. Ir taip, ir taip, visai. O kokią nors situaciją duoktą, prasme, tu mėgi ir prataisęs lenda, ar tu. Kur? Būdavo pas mus globos namuose, pavyzdžiui, vienai pusė gyvena ten jau kur 16 metų, ne, ten 17, kai vyresnė taip. Jau kitoj pusė ten, kur gyvena, blem, aš nežinau, 12-14. Tai jūs ir visok, eidavom valgyti. Tai pirmą pavalgo didžiukai, nu, mes tai vadinam didžiais, o po to eina tik tais mažiau valgyti, nes tie visada virčiaus. <coughs> visada blemba, nu, muždavo, žinai. Tai padarė taip, kad vieną kartą eina didžiukai valgyti, kitą mažiau. Bet mes nenorėdom, mes norėdom visi kartu eiti, nes mes ar iš maisto apsimėti įdomu, ar dar kažką padarydom. Teisų nu, jo, lygiai teisų, nu, ne? Mes jau, lygiai, vieni valgo, blė, ne, kodėl mes negalime, mes jau Vilnei eidom. Einam dabar visi kartu. Na nu, tai įdomu, nu, tai ne, ne, negalėdavo taip išsiskirti, kad vieni valgo iš kitų negali, tai visi valgydavo vis tiek. O tai ką, ir būdavo muštinių dėl Oi, to? Daug, daug, daug ir mokyklų ir, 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 ir taip, blobos namuose, nu visur, žinai, gyvenimas. Nu jo, bet, bet aš nemanau, kad dabar yra populiaru visur vatmuštis ar gintis. Kažkaip kitaip anksčiau buvo, ne? Tu keliantų metų gimimų. Ar susendinsi? Ar sujamėtų? Kaip, kaip atrodo, kelintų. Mm. Aš aučiau kokį 9.3. Ne. 8.9. De ne. Kiek atrodo metų? Ble, atracogas. 32. Mm. Bet aš man duodu 18. Kai, <laughs> <laughs> 18. <19. laughs> nu, 22 duoda. A, nu, gal du to, kad jau biš pašnekėjom. Tai... Kartais gali suprasti, nu galbūt jo, iš foto, jeigu dar šypsais, tai gal. Ne, aš <laughs> tik baigiau mokyklą. Neturiu, du nūjes. <laughs> džiangų kingai e išdaužė visus. Aiktų. Tark kitko. Jebra. Tark kitko su pergalė, jebra. Jau pergalė ir yra va, nauji treningiukai. Evo, iš šitą kamerą. Galit, va, įsigyk, nauji treningiukai. Pa padaryk, biški, modeli šau. Evo, čia visą aprangą, bes manį, džiangų kingą. Nu. Yra Mike'as. Jeigu reikia, man jau. Paro kokybę. Verho, aš matau, kad jis. Kaip vadin? A, vėl uras, ne? Taip, jo. Jis bus malonė, medžiokas. Jis geras. Visokių didžių. S, L, M, XL, gal rasim. Visokių didžių, pilnavo. Saga, čia šitame Instagram'e gėda būtų, ne šio traininkui aš pažiūrėsiu, kiek Vilnių bėgaus jau. O ne nusiplaus šitas? Ne, be šansų. Nes darau. Čia jis pradėjo. Čia jis. Nu žiauri geras. Mhm. Kiek kainuoja? 120. 120. O tik viršų, parduodad? Be šansų. Be šansų. Ką Ka, gi, tu rodysit tik viršų? Nu, nu bleh, dviejau, man viščias, sunkui su pinigais ir aš noriu tik virš. Bleh. <laughs> Kažkas kaip neišėjęs. Jo, aš... jeigu išėsiu be viršų, žinosim, ką tau nusipirka. Arba pavogi. Ne, šiaip gerai. Vis tik kreipkitės pas Remi Remigijų viršylą. Ir susisieki su juo ir jum padovanos. Tark kitko, noriu padėkoti viršilai, kad čia mane pagvietė šitas žmogelis. Jo dėka čia atėjau pakalbėti. Negertą iš ką atėjau pakalbėti. Bet ten ką gerti, nes girdo. <giria> sako, tu negirtas, nekalbi kažkaip. <giria> tai Jis taip pat skolą geria. O man čia davė. <giria> tai vad viršilai, žinai, kad dar sakėme, kai baigiam su jo podkestais, vad ir sakau, kad kad va, tu net neįsivaizduoji, kiek pas valė yra crazy stories. Oi, pas mane, oi, crazy stories, čia net galiu, nepa, aš visą naktį tau už, užtrukčiau pasakoti savo crazy stories. Vieną apie Angliją, kai pavasakočiau, kad du kartus iš Anglijos parėjau piškom. Ei, tuvariai, iš ko? Aš galvojau, aš ten su tais, e, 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 su, su tai žinai, busikais važiavau, mažiau gaučiau, buvo žiauriausias, ką galim pasakyti. Jau geriausias yra vaikščiavimas, žinau. <laughs> aš esu žiauriausias, esu žiauriausias. Du kartus paieškom, du kartus paieškom parėjau o, iš Anglijos. O kas, kodėl? Kaip? Jau buvo tokių variantų, pirmas variantas dar net nežinomas buvau, čia buvo prieš penkis metus atgal. Ir kažkaip sunkiau su pinigais buvo, ir draugelis sako, duваik važiuok pas mane. Oi, veikia maniau. <laughs> Sako, davai atvažiavo asmenį, aš turiu darbo karvašę. Ble, nu, galvoj, pizdu, čia yra karvašė darbas, davai, valekiam, kad čia, ble, tą pačią dieną susorganizavau busiką. Sako, davai aš atvažiuoju, viskas yra, laibys, susirado busiką, sumokėsi, jojo, jo, čia viskas gerai, nuvažiuoju jį pasadinu. <laughs> Ir tu viens pats angliai stovi. Ir aš vienas pats angliai stovi. Atvažiavau, sakau, atvažiavau į tą karvašę, mandai visą adresą, viską sako, tai jo, sako, pasadinu penkiem metam už kokso laikymą. <laughs> Į nuėjį čia. Na nu, ir psiologai, sakau, tu ką man daryti, sako, ką nori tą daryti? Į ką daryti? <gibliat> Nį nieko, labai gerai. Įėjai namo. Æktina, <gibliat> <Aikt>, <gibliat> bleit, buvo tokiu. E... E... O kaip suprasti, tai įėjai namo? Nu, na, tie ką, ką man daryti. Na, bet, o tai va tu per kur? Per, per keltą? NAPSAI, viskas, telefonas, turėjau viskas gerai, per mane. Pinigų. O, jo, pinigų, nu, turėjau dar šiek tiek kišenį ten pavalgymui, bet kai baigėsi, atėjau pas babais, sakau, my food, I'm hungry. <gibliat> Į finiš. Mano anglų kalba labai bloga, iš karto sakau. <laughs> Bet fu, davė. Davė, jo, ir valgiau, ir viskas gerai, ir pasistiprinau, ir atsigerdau. Anglų labai geri žmonės. Kiti ten galvoja, kad jie, blėt, girtauja, pijokauja, ir, ir, ir ten visą kitą, ir blogi, ir visą gydą. Ne, jie geri žmonės. Jie padeda. Tai, jo, tai, ir ką, tai, taip, eini namo ir grįžai, per kiek tuo laiku grįžai, aš per dvi paras parvažiuodavau. Aš tris savaitės jau. Kažkur 3 savaitės jo. Mane per 3 savaitės pavyzdėjo gal kokį 10 fūrų. Nu, va aš galvoju, tranzavoje. Jo, jo, žinoma, buvau užsirašęs, nu, lentelę. Tai per 3 savaitės 10 fūrų pavyzdėjo man. Bet čia nebuvo kažkoks žygis. Ne, čia, čia, čia nebuvo, čia nebuvo kur dingti. Tiesiog jau. Nu, jau ir tiesiog galvoju, o ką daryti? Į ambasadą eiti. Aha, pavyzdžiui. Kui paimsiu? Bet ką ten juo? Nė, nu, nu, nieko. Antras antra, antra įėjimas tai padėjo. <laughs> Dar galėsim prieiti prie antrojo įėjimo, Žanlų. <laughs> tai jau buvai vieną, praėjai, jau žinojai, per Ta, kur. Šortkatai, hey, hey, ble. Žanlų, ką, ble. Gyvenam vieną kartą, pizdinam. Vau, <laughs> wow, wow. nu, aš nesigirdėjęs, kad kažkas jie. Yra žmogus jie es vienas, bet jis jie žiemą, bet jis nušalikojas. Na, nu, aš primat? Jo, jis nušalikojas ir fulistas lietuvys, pavyzdžiui, lietu. Žinau, Čia gal pasakoja vienas iš paristų istoriją, tokia to ar... nu... Ne, ne, rodė per žinias, per viską rodė, kad ėjo, ar iš Švedijos, ar iš, iš, iš Anglijos, net atsimenu, bet į žiemą jis nušalikojas. Tiesiai, nupijojo kojas. A, iki tiek. Taip. Tai tu neturėjai jokio kito, jokios kitos galimybės, to tai reikėjo kažkaip grįžti su tranzajimu arba, nu, vienu žodžiu, halavai, tipo. Nu jo, jo. Halavai. Wow. Daryt. Pinigų nėra, darbo nėra, draugas uždarytas, bet vis dar atvažiuoju, nieko nėra. Vau, wow. tai vis galvoj. Pasak, rojus, ką daryti. Kaip, kaip aš esu daug girdėjęs panašių situacijų, kai va taip permetas žmonės. Į Angliją kažkaip išvežė, ar ten kartais netgi, žinai, su busikais išveždavo mm. didelės grupės ir iš jų paimdavo daiktus, piniginės, kartais pasportus ir, ir viską. Ne, man to nebuvo. Jo, aš supratau, jo, ja, tai sakau, visokių, visokių situacijų girdėjau, nu tokios dar ne. O tai kas įvyko antrą kartą, kodėl vėl teko į... Tai mes dar pirmo kartą nematėme. Na, nu, jo, tai kaip tas pirmas kartas, tai tu eini, tu tranzoji, tą ta prasme tau palieva, ar tu gauni, kad... Ei, nu, buvo šeštadienis. <coughs> Einu ten pro miesto, kur klubai dažniausiai yra viską. iPhone įsmėtosi. Smulki pinigai mėtosi. Svarai. Ir kortelė mėtosi. Banko. Bleh. Imk neim galvoju, imk neim. Na po, pasiemu. Pasiemu ir einu. Bleh. Ir cigarai pasibaigė galvoju, ką daryti, nahai. Pavyzdų, einu su tą kortelę, paudysiu, atsiskaityt, ką aš žinau. Duos nedos, bik, bi, žinau. Einu atsiskaityt. Nu einu prisėmų maistam 50 svarų. Bum, atsiskaitau. <laughs> nieko nereikia, tai ne, ne pinko, nieko, kažkokios mergos kortelė. Opa, gerai, cigarečių du blokai, baista yra, va, eina, pa, eina, eina, toliau eina. Eina, va, eina. Na, nu, aš vienas jau, tai aš sakau, eina, eina. Nes žinai, eini vienas, jis su savim kalbė visada. <laughs> aš, jo, jo. <laughs> bet, bet ką čia daryti, biškai šalto, ko kartais būna, reikia mėgoti visą kitą. Na, jinai parduotuvė. Čia skaitau pasėmų mėgmyšį. Gavau mėgmyšį, hu, jo, reikia palapinės. <laughs> Opa, neužtenka pinigų. Ble, vieną naktį. Pamaigau vieš, šitame. Visai. E, pirkau, kaip visai. Kur nusipirkau, kaip aš sakiau, šitas? Mėgmyšis. Uh -huh. Mėgmyšis, pamėgau vieną naktį mėgmyšį, praėjo para laiko, matai, ten matomai, galim praeiti para laiko, vėl galėti skaityti iki pėmio ir pėm svarų. Tai vėl nuo jau 48 svarus sumokėjau už pa, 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 palapiniai, vėl nusipirkau ir viskas gerai. Pats nusipirkau dar už 2 svarus, man atrodo, dar 3 svarai buvo kuprinytę tokia maža, nu kad susidėčiau laiką, nes nežinau, trunkosi. Tai susidėjau viską ir pašal. Siaubėjau. <laughs> ir vaikščiau. Tris savaitės jau. Tris nu, savaitės jau. Savaitės. Kur dažniausiai mėgoji? Kur ten, kur nieko nėra, miškuose, palapinė pasitavim, miškuose labai gerai. Šiaip. <tis> Vieną kartą pasitačiau prie. E, toksai <tis> autostradą yra ir nusileidžiu žemiau yra e, toksai kaip miškelis, nu kaip pasakyti, kur šeštas pakėpžiai. Aha. Uh -huh. Girdžiu naktį. Du -du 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 kažkas, bl ⁇ t, prasidariu tą pavasinio, ten mašiną taip stovi, mašinai. Na, aiks, man. Dešimt metrų mano palapinės. Tai tai... Ava, avarija, bl ⁇ t. Išeinu, pažiūriu, fūro vienoje pusėje guli, mašina kitoje, kaktomušęs susiimušo. Išeinimėjai, žmogaus nėra, nieko nėra. Mašinai. Žmogus spėjo iššokti iš mašinos, aš vahuoja. Ten tokia cirka, aš to sakau, Pasibaikščiaip, <laughs> kažkur. Pamatysi gyvenimą realiai. Aš priimėto, aš jau. Taip, bus gyvenimas, senė. Kartais žiauresnis nei filmai, ne? O, o, o. Ir kiek nenufilmavai tokių dalykų. O, o. Bet galvoj, nufilmavai. Na, nu, galvoj, viskas yra. Čia va, viskas yra, pizdės. Eidamas, net telefoną buvau, pametęs savo. Grįžau, nežinau, gal kokie, šimtą mylių atgal, kur, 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 kur mėgojau karo čia, gulysai. Šimtą mylių. Šimtą mylių atgal grįžau. Į vieną pusę, kaip supras, kad, kad palikai. Na, nu, aš supratau, jau eidamas, bet eidamas galvoju, bl ⁇ t, jeigu aš grįšiu, tikrai nerasi, kas čia bl ⁇ t bus. Einu vėl atgal, bl ⁇ t, pajęs atgal. Ne, aš einu namo, aš einu Lietuvą, ne, man reikia Lietuvą, tas telefonas kuo įsnim. Bl ⁇ t, bet reikia, sustosi internetas, dar kažkas parašysiu, gal kažkas pinigų, kažkas, kažkaip kažką atneš. Einu pizdu ir einu gal. Vėl pasiėmė tą telefoną, vėl atgal šimtą mylių. <laughs> Pasivakčiau. Sportas vykata. Sportas vykata žygįsiu. Taip. Euro, Euro tripas. Mhm. Mm. Tai koks jausmas buvo į, įvažiuoti lietuviu? Aš įėjau lietuviu. Jėjai. Jėjai. Specialiai mane paleido Lenkijai. Aš sakau, laipys du. Sakom, bet jis lietuvo važiavo į Kaunas. Sakau, ne, paleisk mane. Sako, aš patripinsiu darbiškai, paėsiu. Paleidai, parei, parei, iš Lenkijos. Jau parei, parei. Jo. Tai kiek manai valandų tu vieni piškomėjai? Neįsivaizduoju. Kasdien. Daug. Neįsivaizduoju. Neis, aš eidavau, pavyzdžiui, atsikeliu, aš eidavau, kol pradeda tempti. Na, nu, aš aišku, sustojau, palisėdavau, ten išgerdavau vandenį, dar kažko. Palisėdavau, pasnaudžiau ant kokio sviuko ir tada vėl eidavau. Kaunaktis, tada naktį susipakojai viską ir taliau. Mėgė. Valgai hodogus. <tis> Ar jau? Dažniausiai. Dažniausiai ten nusipirkau iš tos kortelės, kol kurva jos nepamėčiau. Šį <laughs> da kažką. Neįdomas yra... pamėti. Jo, pizda. Ne, mane paėmė mašiną. Ir matoma, kai man buvo kišeniai, aš kišenį sėdėjau, įsėdėjau į mašiną, matoma, iškrito mašinai, kur bėgiojo Čeličiagas, bležinai. Ir pamėčiau, nu kurva, aš gal kurva. Tris dienas keikiausi, kad aš ją pamėčiau. Nes be visiškai bešaibu. Visiškai bešaibu, pizda. Ten džiaurų buvo. Daug žmonių statė tau ką nors pavalgyti, ar atsigert. Normaliai, normaliai. Na, nu, iš tikrųjų, dabar sakys Valerija, kad čia bomžas, hujarinti, tata. Kad jūs papultumėte tokią situaciją, aš nežinau, ką jūs darysite. Aš nemanau, kad taip sakysite. Aš manau, kad, e, nu, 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 bet... Na, nu, žinai, visokių jūrova. Heiterį tik čia toj tavo. Matys, kas dėsi pas tavę. <laughs> Geriau išjungi <jums> komentarus, seniai. <laughs> ne, pohu, žinok, pas mane normaliai, tabarasme, jo, biškai pasikeikia, bet, bet man patinka, tai gerai, tegu išsilie. Ai. Visi Dominiko, visi Viršilos geiteriai dabar ateis čia. Į tavo, į mano šitą. O tai dėl ko jie galvoja, heitino Dominiką ir Viršilą? Kodėl jie mane heitino? Kod... Na, nu, pavyzdžiui. Na, aš nežinau. Jie to nori, tai čia jų darbas. Na, nu gal, žinai, iš šono galim pažiūrėti neklausantės, gal kad tu kur stai pykti, ar tu kur stai keiksmažodžius šneki, ar ten dar kažką, žinai, muštynės, visa kita. Tai tiesiog asociacijos, tokios narkotikai. narkotikai. Ne, narkotikai. Kas tai narkotikai? Nu, bet supranti, kad Cigaretės, yra. Tai yra narkotikai. Aišku. <laughs> Daviau jam. Dar, dar pats. <laughs> Kenta varsileidžiasi, ką tik iš atostogų. <laughs> <laughs> su <rūkė. laughs> Aišku, iš surūkė. Aišku, <laughs> išsurūkė. Tai dar surūkysim. <laughs> Čia man baigė seniau. Ja? Tai prašau. Mm -hmm. Užpildenį gal du. Ar kažkas. Karočius, jau servis bus mane. Dar kol kas nesam tam levelį, kad galėtų kokią papingą merginą ateiti, tau dabar užpilti ir nueiti. Kamera, cukrus žuolėtas, <laughs> ten <ant> stovi keturios. Visai čia protą. Ne dabar, ne, dabar, dabar, stovykit, palaukit. Denį taurį? Ne? Ką aš jau vienas pisiu? Prašau. Ne. Ne pirmas, ne pirmas kartas vienam pripistas, aš įsivaizduoju. Mm, šiaip tai vienas nelabai dažnai giriu. Anksčiau aš turiu menį. Anksčiau uči... jo. Koks tavo kelias yra su alkoholiu ir narkotikais? Nes tubiškai šiek tiek pasakai prieš tai, kad buvo daug problemų. Aš taip ir galvojau, ateisiu ir paklausau apie narkotikus. <laughs> čia, čia yra topinis klausimas. Valerą, narkotikai, gėrimas, alkoholis ir panašiai. Jo, aš neslėpsiu, vartojau. Žinomas veidas. Yra bepigų gauti šitą, ko reikia. Nereikėjo net mokėti. Aha. Nu, tiesiog. Nežinau, ką tau pasakyti apie tos narkotikus. Tai <laughs> yra gerai ar blogai. Bleh, blogai. Nu, vad. Nu. Blogai, narkotikai yra blogai. Pabandyt, gerai ar blogai. Blogai. Ir pabandyt. Pabandyt yra blogai. Mhm. Nes pabandys nori dar. Nu, vadinavys. Nu, Ne, ne vis. Nu kaip ne vis. Ne vis. Ai. Vat toks kaip tu arba vat aš, nu, paliuomu. Taip. Ar... Ir yra tokių, tokių nemažai, kurie vieną pabando ir, tai. ir patokį iki tie. Aš atvažiavęs į Vilnius, nežinau, kas yra gaidys. A. Aš net nežinau. Ai, nėra tokių. Nėra, aš juliuosi, nu gali yra, bet aš nežinau. Mhm. Aš net ne. Huip, paimė, aš atvažiavau į Vilnius, sako, pysam gaidžią. Mhm. Kokiu gaidžiu, sako, nu kas tas gaidys? Sako, tu visą naktinį mėgosi, nebestum, sako, kas čia yra. Sako, ble, tu atvėšė, nu varė 5 gramus pasiemė, sako, va, parykiek nori, sako, kušė, kur, miltai, kur, ką aš, esu blinus, kepsiai, ką aš iš kur, ne, ne, sako, va, varyk, nakai, tu durnas, kur, sako, einosi, kokie nosi, nosi ble, sako, kur durnas, nakai, aš nežinau, problemų, aš nežinau, aš anksčiau nei narkotikų, nei cigarečių, nieko. Mm. Nu, cigarečių trukiau, bet ten dūmų kokių žulės, dar kažko koks, ten ratų, nevalgytau, nes aš nežinau, toks šiai yra. Na, aš nesuprantu daug. Jo, jo. Nu, aš iš kaimų vaikis, nu ką aš galiu pasakyti. Vis mm -hmm. čia gavau, evalė, ar blėtai. Ta, ta, ta. Nieko, aš. Va... Nieko nežinau. Nu, atvažia, Atvažiavo į miestą ir, ir įtempė tave e, e, nuodėmingas pasaulis, bagundu nu, pilnas, narkotikų. Vilnius yra tas sostinė, žinai. Na, nu, kaip ta žino, aš iš ten tai ten žinok irgi visko yra. Nu, jau. <laughs> yra. Oi, narkotikų. Tėmo, man. Galiu kalbėti, aš atvirai tų klausimų. Gal ir nekalbėti? Tai, ne, ne, aš galiu, aš, žmonės sužino, koks valeris iš tiesų yra, tagu, jie tai jie sužino. Tai sužino. Jie, tai sužinos, jie tai. nežino, jie supranta, jie nežino, jie nemato, jie mato tai, kas, kas aš esu džunglų kingė, ne? Ne. Nu. Jie, jie, jie mato, man jie mato. Ką jie mato? Ką jie mato? Mato valerą, kuris tenai eina, tipo, ale prieš silpnus varžovus, kuris mušasi, dabar turi 9-1. Visi mano varžovai yra silpni. Gerai, jeigu mano visi varžovai yra silpni. Aš 2 kovo ar 3 ar 4, aš nebedsimenu kovus. Einu, prieš 2 ar 0. Iš karto prieš 2. Aš. <laughs> nu. Na, tai kaip, ga, aš, kaip gali būti vienas silpnas ir kitas silpnas? Aš to tai nesuprantu. Na nu, ką dar girdė apie savo, kas nesąmonė. Oi, visokių senės. Tavo atidaryt man savo tik toką. Tai noriu pamatyti, kas ten darosi. Tai tu pasakyk, ką atsidarai. Iki... Ka, o kas, kas žaidžia ar kas kliūdo? Manęs niekas nežaidžia. Ne... Niekas. niekas. Aš, aš esu pripratęs. Aš dabar iš kur pripratau? Ai, iš gyvenimo. gyvenimo. Ne tai, kad gyvenimo. An manęs niekas nestumdavo, manęs niekas nežinodavo, niekas nieko blogo žodžio nepasakydavo. Aš pradėjau eiti džungalkingą dabar. Visi, visi streameriai, visi tie kurva piderastai, kunigai, kuris irgi galėtų gauti galvą, bet jis neina nei su manim, nei su viršyla, kurį kviečiu išeiti ir nekartą, ir nedu. Taip, sako, pinigų nori. Tai ką jis pinigų, kokių tų 50,5 50, 50 lamo eurų? Sakai, iščiūkinas kurva. Tai serga žmogus. Pohui serga, neserga. Serga, haulu čiūpų vėžį naktų. Ne, aš nežinau, aš nežinau, bet akui paimiau. Atėjo šią skundžiasi, kad aš taip, taip sergu, pem, pusę milijonų daugiai, bet išėjusiu. Tai išėjai, tu kūru, už du išštukas. Uh -huh. Bet daug kas išėjo prieš tai. Tai visi nori išėti prieš mane. Uh -huh. Dabar aš turiu į priekį 25 kovas užsik. 25 kovas. Tai kiekvienas nori kovoti su manimi. Kiekvienas. O kodėl galvojai? Nes, nes, nes... nes jie nori mane nujungti, nes manęs niekas negali nujungti. Mm. Nu, nu, jie nori pas mane laimėti. No, no, no. <coughs> Remigi viršilai rašo, sportingas ten 10 metų sportuoja fitnesą, sportuoja gerai, ten, nu jau, ką, uijanai ten, matau, atsiuntė nuotraukas video, sako, aš noriu eiti prieš valerą. Toks, romulis tokie, toks visas, visi putės. Sako, aš noriu eiti prieš valerą. Tu ką, tu durnas, nahai? Mm -hmm. O toks mane sąmonės. Kiek tu kelyu? Aš 75 dabar sveriu. Ne, 73. Mhm. Buvau numetęs iki 63. Aš mačiau tą bahuriuką paskutinę kovą, žiūrėjau Jungle King. Iš tikrųjų, momentas, kuris man labiausiai užstrigo tai ir iki počiolnai išeina, tai jaučiu viršvalos kelienkę. Iš pradžių pirmą tavo kovą buvo, tai aš atsiimu gerai pradėti, turiu menį gerai startavai renginį. Jo, atsimenu, kaip sudaužiai tą bohuriuką. Jis bus mažesnis, realiai atrodo. Jis jau jis, jo, jis yra vargšas. Aš išėjau tai, kad aš nepraleisiu progos padaryti savo pergalį seriją. Jūs nepraleidęs nė vieno. Ne, nepraleidęs nė vieno. Aš vieno kovą jau, man buvo 40 temperatūros, aš ir guvau, aš kosiu, man serglys bėgo, aš man 40 dešimt procentų. Jis sako, tai gal tai neįžino, tai paliesėktas. Jis sako, aš eisiu, viskas, man įdomu, aš einu. Ir laimėjai tą? Taip. Tada čia buvo. Aš kažką voju, dabar netiminu, man tiek daug kuvu žino, aš nebeciiminu. Ar čia buvo saldžiausia pergalė? Ne. O kuri buvo? Dar nebuvo. Nu, numeris vienas, kurį. Dar nebuvo. Tokas. Bet kuriuo atveju. Aš bus. atsiminu, prieš paskutinį renginį tu užsmaugi, buhuriukas. Tas pats buvo. <laughs> iš kur tu, dublėt, džudžiai, su mokytais, sakykime. <laughs> aš žiūriu iš oro, buhuriukas, buhuriukas, buhuriukas. Ir užsmaugi ir, ir, ir pasidavė, ne? Taip. Jo, gyvenimas žmogaus gyvenimas. Aš suprantu? Gatis gyvenimas. Reikėdavo pasmauką, nors, ne? Na, nu, dažniausiai. Globos namuose. Na, jo, jo. <laughs> sužinojau. Taip, oh, čia. Nu, nu, tai... Geriausias smūgis, čia net nesmūgis, pasiemi, jis tau duoda, pasiemi už jų, už nugaras, viskas, jis nebeturi ką daryti. Mm. Viskas, ho, meti per save. Viskas. Žmogus ant jėmes. Aš, man visi siūlai kickbox'o. Kickbox'o. Nu, nu, panašiai. Traineruogėse, no. ne? No, brother, no. I got only MMA. Nu tai MMA irgi gali treniruotis? Tai aš tingiu. No. Aš neturiu laiko, aš turiu vaiką, aš turiu būsimą žmoną, aš neturiu laiko, mhm. aš turiu darbą. Ir, nu, kada man tą salę naišė? Šią žmonos, tu. Būsimo žmonos, tu. Mhm. Kaip nemato, Enrika? Enrika. Enrika. Mažiai. <laughs> Tai sveikinimai su vaiku, vaiko gimimo, toks jausmas, žinai, aš tave tada pamačiau tavo porą video prieš kiek čia metus su pus, nu, iki vaiko gimimo, mm. pavadinkim Valerą iki vaiko gimimo. Oh. Tai kitoks bižbolė, ne? No. Ne, ne? Ne taip seniai, taip, kiek no. me, metų jie, ne? Ne, dabar vaikui pusę metų. Bai, nu, bai, septyn, pusę metų, sakau, bai, be, septyn. Bet dar metų. neštumo periodas, jau čia ten jau nusirminai. Nu, no, jo, reikėjo nusirminti. O tai vaikas planuoti, neplanuoti? E, norėjau tiekinti, tiek aš norėjau. Hmm. Aš būdu norėjau. Jie labai senai norėjo vaikų. Ir tiesiog sakau, nu, bus kaip bus. Aš iš karto pasakiau, prieš jos jai pastojant, aš pasakiau, kad mes turėsim mergaitę. Jis sako, tu durnas. Jis sako, tu čiūpinkės. Kodėl? Jis sako, tai sako, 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 aš neturėsiu. Ne, ne, mes ne, ne, nesilaukiam. Mėnesį iki pastojimų. Vizok mėnesį. Tai va. Kas mėnesį iki pastojimų? Pasakiau, kad mes turėsim vaiką. Net, iki pastojimo. Jo, net nežinojau, kad jį laukėsi. A, tai ką, tu. Aš pasvajautiai? Aš tiesiog pajaučiu. Aš žinau, kad nuleidai ten. <laughs> ne, <laughs> ne, ne, ne. Aš vakartu, nežinai, ką pridariau, 10 litrų. Aš jau. Ne, aš tiesiog... tiesiog... Kam įlėti su prieziku? Nu, aš jau nu, pasangau. Aš... aš irgi tą patį. Aš... Pat Na, ху, tas treningas kurva. Nu tik su, Svy, su, neav, su nevalom galim mylėti. Aš tai. su nevalom nesimyliu. Mm. E? Nu, šau, nuolis. Nevalas, ta goina va, įstoti, kur va čia netoliese. Nu, <laughs> man nevalo nereikia. Bet vis tiek, žinai, e, e, žmonės, kurie be, be gandono tipo dabar galvoja, žinai, daug, nu, žinai daugumą žmonių, man atrodo, naudoja prezervatyvus kaip jisas. Ligoti jie gal kur. Nu, bet bet jie, jie to sakys, mes bijom lygų, mes bijom vaikų. Tai piskitės, kad ir jie neturi lygų. Nu, Susiraskit tokias, kurios neturi lygų. Arba testuką pasidaryti. <laughs> Nuves pas daktarą, sakyk, tą kurva, turi lygų ar ne? <laughs> <laughs> Oi, ble. Man yra, buvo iki Bobo prašyta parodyti testą prieš tai, nes... Tavęs prašyta parodyti testą prieš tai... Nes begandonono neleido. Taip, panes irgi triperiui. Ar tai panes, ar kažkur. Na, ką jūs padarėte? Na, ką jūs darėte? Nes begandonono norėjo. Tai buvo ištraukta, pibibybė, parodyti, kad nėra tušpogūnų. Tai norėjo testą, bliu. Tai ką aš sako, šiais laikais. Reiks su, su, su taisnai. San, paro, parašą, aš šašau. Nesirga nieko, na, ir visas lygos išvardintos lietišiniuoj. <Gl Öyle> <repellent> <Gl <siento> <Glipio> Oi, sūkėtas. Ne visas mergos sūkos. Neaišku, ne. ne. Kitas, sakant, evatik. Mm. Tai kaip tu, kaip tu uh, uh, atlaikai moterų, merginų dėmesį? Man jų nereikia. O ko tau reikia? Aš turiu kam, ko man reikia. Aš turiu dukrą, aš turiu sužadėtinę, aš turiu šeimą, kurios iki to neturėjau, nes... Mūsų šeima įsibraškius ten, vienas angliai, kita ten, dar kažkur, žinai. Dabar turiu šeimą, laimingas esu, dukrytė auga, labai sveika, graži, tau būla mano dukra. Kaip ir tėvas. Tai ko, ko, nesitikė... <laughs> tai ko nesitikėjai tu prieš dukros gimimą? Kas ten tai nustebino po gimimo? Kada... Aš galiu keistis iš tikrųjų. Iš tikrųjų, man nedaug labai, labai pastangų deda mano draugė, kad aš keiščiuosi. Ačiū jai, ačiū tau. Nes jeigu nedraugė, jeigu ne mano vaikas dabar, kurį turiu, tai nesėdėčiau gal šiandien čia. Ana? Tiesiog. O tai kodėl galvojai, Enrika, nepaliko tas niekad per tas... E... Oi, kiekgi man ir kartų palikus, bet mes vėl vainom. Ai, nunu. Nu. Mes tiesiog, žinai, kur nebūna dūmų? Kur nebūna dūmų? Nu, reikia palysėti. 24 valandas tu negali sėdėti. Žinai. Ne, na nu, taip tai. Mes sėdim su juo 24 valandas. Žinai, kai dirba, dirba. Aš dirbu, dirbu. Mes vėl namuose pareinam, po darbo vėl įsėdim. O taip, kai nedirbam 6 valandas, mes 24 valandas kartu. Lėt stogas jau pradeda važiuoti tiek jai, tiek man. Nu reikia kažkaip. Atsiplėšti viens na kitą. Dabar susipykstam, pavyzdų. Vienas į vieną pusę, kitą, kitą pusę, tūsina. Taip. Mhm. O kiek kartų laiko? Dabar jau rugsėjo 11 bus 2 metai. Ai, tai pakankamai naujo draugys. Nu, na, jo, mes per patį per mano. Po žinomumo, sakykime, ne? Prieš. Prieš visgi? Jo, mes iki tol bendraujam su jie gal 5 metus 4. Ai. Iki tol bendram. Bet mes buvom draugai, mes taip nuvažiuojam, pasivažinėjom, ten kažkur į klubą, dar kažką. Mes tiesiog bendravom taip, žinai, draugiškai. Neplanavot būt kartu. Ne, oi. Ir, ir vaikų neplanavot. Ne, oi. <laughs> su, su savo dabartinė sužadėtinė mes net, net negalvojom, kad mes galėtumėm susimest. Kad galėtumėm būti pora. Ką, tai jau, jį... Taip dažnai būna, žinai. Nu, va tas ir yra. Kad draugai patogi. Va būtent, aš, ne. aš, aš net nesuvokiu, kaip tas įvyko. Nežinau, jeigu manęs apyks, nesapyks, tai, tai duosi snuki, tarp kitko gerą ranką turi. Puf. Jau žinai. Duoda. <laughs> pli pli Pliusda. Ar išpliušas ar kumščias? Ja, Ai, ir iš to, ir iš to, žinau, gerta. O, po. Nemėgsta mėti daiktų. <laughs> Mėgsta. Gerta stiklinė, molėdama. O, po. Atsiėnos pas mama, atsiėnos tik. <laughs> Piški, visitaškė. Galvoju, po gerai, kad mums nėra, man angliai gyvena. Aha. Ne, buvau, wow, puff, izitaškė. Čia, čia, valoma. O tu? Ką aš? Mėgstį padažu į daiktus? Aš labai kaip dėgtukas. Uh -huh. Tai mėgstis. Mm, aš ne tai, kad mėgti daiktus. Aha. Aš iš karto ant žodžių, kurva, nahai, užpisa, pist, ja. nahai, kurva, žerto, blėt. Aš tiesiog ant žodžių, žinai. Aš ir, irgi turiu būti. Na, būt aš toksai, kurva, u. Ar patinka tau šitas, ar ne patinka, kaip tu šitą kontroliuojai? Reikia kažkaip valdyti. Gal net nu, ne užpisa, kartais, kartais susipyksti iš oro, supranti? Nagat nu. su ir su savo sužadėtinė dabar, kartais iš oro susipyksti. Ir aš pizė, u, degu, blečia, tos, tos, blečia. Ai, tu, na, žodžiais pradėjai. Ir ką darai? Nū, nu, nieko nedarai. <laughs> <laughs> Kol išėjo visas garas tada. Vėl, bučkis, bučkis, vėl gerai, viskas. Na nu, ir viskas. Nu ką daryti, nu ką daryti. Eisi, ką čia kažką daužyti, tam, sienas, tal, baldus, ką tu, nelaužysi. Taigi. Nu išeini, parūkait, ten penkias cigaretės, ją pačia nusileidęs, penkias šešias cigaretės, rūkai, tik tokie paskroliniai ateini viršų, mėgiai. Viskas. Akartu, čia gyvenant? Taip, pilni. Tai jau kada reikia maždaug galvo dukrelę leisti ten į visokius. Darželius ten ir taip toliau. Na, nu, dabar jie dar tik pusę metų, tai aš galvoju, gal nuo kokį dviejų metų, trijų. Tai dabar bent jau. Bet ne, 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 ir darželė. Pirmus, va dabar ateinančius porą metų planuojate auginti kartu namie. Taip, taip, taip žinoma. Žinom. Jis... Priklausau, kad tu iš jūsų tėvukas esi, va aš te tai žiūriu, va tu tėvukas dabar. Bleh. <laughs> Nes jeigu būtų matėjęs tada, kai iš tikro rašiai, pačioj pradžioj, tai, tai čia būtų du skirtingi epizodai, ne? O, čia, bleh. <laughs> <laughs> Būtų tai. Jo, jo. Dabar, dabar aš esu ramus, aš auginu dukrą ir, ir, ir ne, nedarau nesąmonių. Nedarau nesąmonių. Nu, kartais pridarau, bet net tiek daug. Kokią didžiausią gėdą esi padaręs? Neklausyk. Klausyk. Nu, aš girdėjau, klausyk šitą. Dėvėmiu. Nu, arba antrą pagal didumą, jeigu nenori didžiausios. Gėda, tu, vidrai, galima čia galėčiau pagalvoti, tu gėda pas mane daug. Nu, pas mane. Jo? Mhm. Gėdų karalis. <laughs> Jis net, net šitą užsidėjęs, parodyk savo tą maikę. Rūko jisai. Žiūrėkit. Monaliza. Monaliza rūko. Tokia naglą, ne? Naglą, nu. nu. Geriau kaseka galėtų rūkyti. Tai gal ir kaseka į rūką? Tai kur mano kasekas? <laughs> <laughs> čia karšta, čia nėra ventiliatoriaus. Nėra, nėra. dinokai gal jungiam, tak, kad papūstum ten. Nes. Pis da, čia karšta. Čia nušliai. Valeriai reikia visus efektus, galim, prašau. Čia, čia to vis... <gibli> dar, dar biškitoksai vandenukas, iš virus spurkštas. Šito nėra diskanė, kažkas iš. Dis... <gibli> e, Kokia didžiausia mano geta buvo, ne? Aš ne ką, žmonės o, dažnai stavau. Jie čia sakė, iš, iš kur? Čia... Nu, Aš to sakau. Sakau, tai, ai, apie gėlę. Aš žinai, daug žmonių stabdo gėdos jausmas daryti e, sekančius žingsnius, arba kurias jie prisidarė gėdos kartais, kokiai net mokykloje, jie gali būti paralyžiuoti, po to, žinai, kažką daryti. Ar šnekėti, ar galvoti netgi. Nes pas tave atrodo, gėdos jausmas nėra labai daug, žinai. Na, aš, ne, čia... aš neturiu tos gėdos, žinai. Aš kaip vienas, aš kaip vienas, aš kaip vienas, aš kaip apšiai poholiai. Apšiai man poholiai yra. Ką reiškia man poholiai? Aš neturiu gėdos. Nu, aš neturiu gėdos. Ką aš negaliu, pavyzdžiui, stovėti statelėje, aš negaliu nusimyšt. Ką man gėda, aš net nėra to lėtų, kuo man dabar kentėti 50 kurvo minučių iki to namo žodžio. Ką aš negaliu nusimyšt, aš nusimyščiu. Man poху ta gėda. Žmonės to vės, man poху yra. Bet jeigu aš būsiu, pavyzdžiui, su savo šeima, su savo dukrytė, su savo su žadėtinė, aš tikrai to nedarysiu, nes man gėda. Nes Jai. ir pamatysi žmonės, ką, ką jie pagalvožina, tai jo, aš priešimus turiu gėdas. Jo. Aha. Bet kai aš esu vienas. Areva. Tai dėl to ir reikšė mūsų, kad bišk pakontroliuota, ne? Taip, mane ne... ir kontroliuoja mano magija. Jo, what, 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 uh, jo, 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 jo. Jeigu jį naitė, tai aš nežinau, čia, pij, žinau. Gal sėdėčiau dabar. Ten, kur geri, bahūrų įsėdė. Pravienai, linkėjimai. <laughs> žinau, kad žiūrėsit visi telefonus turit. Tai aspektas. O tai kodėl, galvoj, ten sėdėtum? Na, tai prisidirčiau, nesąmonį šūdų prisidirčiau. O ką, kokiu šūdu? Vagystės? Na, ne, aš nepagys. Nu, o kokiu ne, tai, šūdu? Tai aišku, lengviausias būdas, ką pradėti? Narkotikai. Narkotikai. Ar vartuosi, arba platinimas, viskas, geriausi pinigai. Na, ką daryti? Na, nu, vartojame, tai greičiausiai pinigai, bye bye. Nu tai nežinai, jeigu tu pasiemi pardavinį, tai ne visai baibai. Nu jo, arba tu esi valjerai ir tau halevų iš kažkur gavau. Tai... Nu, dažniausiai tai būdavo. Jo, tai būdavo, bet aš turiu menį, jeigu tu, žinai, normaliai. Neįsivaizduoju, kas būdavo, kas klube dėdavosi. Senį, tu eitum su mumis į klubį, tu ah, ah, jie. Tu ah, huėlėtum. Nu nu ko. Ką ten darosi, ne? Tu, tu ateini į klubą, tau nereikia gerat. Tu girtas. Tau pristato nu. tiek, kad tu girtas. Tau nereikia už vypus mokėti, tau už nieką nereikia, tau už alkoholį nereikia mokėti. Na, jeigu live, bleb. Nu, tai VAIP, nu tai sakai. <laughs> <laughs> Bet aš ir anksčiau klaipėdavau kartais nuvarydavau su Pam Centru į miestą ir kažkaip ir Vito kartais atsiprašydavau. Aš iki dabar neturiu pinigų. Aš bomžas, <laughs> nu. Aš sukuvojau, kad tiks Dž.N.L.K. E, aš neturiu pinigų. Tai išleidai? Taip, bleb, tai aišku, mašinos. Aha, ne? Na, į dar buvau pagatbiški. Kur bot? buvom? Buvom. Uh, Palauk, užmiršau. Alanijai. Čia e, Turkija. Turkija, taip. Mm. Šūdinas viešbutis. Niekas nevažiavkite į Alaniją, keturi žvaigždutės, jų viešbutį. Alepipo keturi žvaigždutės, ten gal kurvo minus du. Ne pagal žvaigždutės jaučiu, reikia, ne. viški pagal kom komentarus. Aha, ten komentarai, zaibys, viskas gerai, oi, zaibys. Nuvažiavau į steptynės dienas, tas pats maistas. Mm -hmm. Nahui. Mm -hmm. Žinau, aš, aš Turkijai buvau porą kartų ir vieną kartą irgi nepatiko būtent viešbutis. Vista. Vista. Buvo karališkas viešbutis, buvo toks nemalonus. Mes įdėjom, nu, valgėm ir aš su vienu lietuju kalbėjau, sako, va tėva rusai, sėdi kit, prie staliuko, sako, jie užsisakinėjo kitą viešbutį. Na, ką metė, viskas išėjo, išėjo iš viešbučio. Nes nepatiko nei maistas, nei mano vaikas susirgo. Na, nu, nu, apsirgo, žinai, tas gondiškėtėm, tai šalta, tai karšta, tai langą atidarai, tai, tai pizda karšta. Viskas, gondiškėtėm visą gazą, mano vaikas sirga. Sako, atneškit, mes kaminom viskas gerai, sako, bus lavyti vaikui. <laughs> tai tu išduojai atvažiavam, Raskladuškiai ištėsi vaikui. Pusiai metų vaikui. Raskladuškiai ištėsi, mėgau. Ir mėgmai šitai. <laughs> ne, mėgmai šitai nebuvo, žinai. No, no. Bet iškrištė Raskladuškiai, nu čia nesąmonė. Nu, no, nu. No. Vaikui turi, pasakė, kad taip, Ole, bus lavytė, viskas gerai. Maistas kurva, beršiena, jau tie, kas ten kurva, kiškiena, nahui. Septynias dienas per savaitę. Mano draugai irgi keikiasi. Nu, <laughs> ką darysit, laifis? Būna life. life is life, nu. Uh. Ypač jau Inclusive viešbutukai turkiai. Ten mes nebuvome On Inclusive. Mes ir buvom Egipte su draugė prieškusę metų ir su jos mama. O ten buvo On Inclusive, tai ten buvo pasaka. Ten tiesiog pasaka, rojus, blekiai. Non-stop. Valgydavo, non-stop. Non-stop. Ir visokie užsiemimai. Mano draugė tik atsikeldavo, pavalgydavo, eidavo į baseiną, ten su ja užsimdavo, tenai vandens visokie šaukiai, huijokiai, žinai, ten būdavo pasaka. Ten prie pat jūros, ten 3 metrų iki jūros. Na, dabar kur buvom irgi ten netoli jūros, bet man nepatiko. Ten pabandėm išėjti šį bitą, tas pramogas, huemogas. Draugė apima, kad su parašutiu šoku ten. Mm -hmm. Paskraidę su kateliu. Norėjau pagazuoti su kateliu. Nelaido. Na, važiuojam, 30. Tai ką, važiuojam, papasakok, kas čia buvo. Tai tu, papasakai. Kad... <laughs> mesgi, babas... mesgi sėdim, tai jūs dabar nežinot, kas ką tik įvyko. Bet kas ką tik įvyko, kad uh, dingo elektrą. Ir mes jau guvom, kad darysim epizodą kitą dieną. Mes šalia dukų turėjom, tai visi išsipylė ant laidų ir tiesiog dingo elektrą. Bet mes čia. turim Valerą ir sakė, kad inžinierius yra elektrikas pats didysis. Ir sutvarkiai, išvalė viską ir va, va, važiuojam toliau, nu. Sako, pizda, kitą dieną darysim čia podcastą, gal davai, iššitą. Sako, dabar tik išpūskim, davai, išvalykim viską ir važiuojam toliau, aš nenoriu laukti. Tai važiuojam toliau. A, aš ką pradėjau, aš tą turiu pabaigti. Čia pas mane, palauk, nėra. Kibryte. Dar aš kitą dieną važiuosiu, gal aš užimtos, gal aš kitą dieną boksoringę būsiu jau. Tas maniai boksoringas kiekvieną dieną gali būti. Kur mano telefonas? Reikia. Daug parodysiu, žinotės. <laughs> Aleks, šau, bėgioja man telefoną paimti. <laughs> tik mergūnę prives čia girdinti, nes mano mažytė pamatysiu užmušmai. Neberikės nei boksaringo nieko. <laughs> Ačiū. Mano mažytė, kai tik parašė. Mano vaiko nuotrauką. Desi, my baby. Pampers, ble. Eee, yeah, this is my baby. Because... This is my gold. Ble, kada aš tau kas bus, tai. Ble, ceinė daryk, žinok, pizdatą pamatysi. Pampersas perkia. Pampersas perkia į pramonę. Ble, tvaika, žinok, atrodo, kad tu turi pinigų bet kai tu turi vaiką, tu neturi pinigų. <laughs> Daug išeina, nu ką? Na, žinok, baistas, pampersai ir visa kita, žaislai, nu, žaisliukai. O priežiūra? Priežiūra irgi. Na, nu, aš turiu pinigų ir aš neturiu pinigų. Seniai, aš viską atiduodu savo vaikui. Savo sužadėtinį savo vaikui. Na, nu, kur aš dėsiu tuos pinigus? Kur aš dėsiu? Mažiau nereikia. Aš turiu šeimą, aš turiu dukrą, aš turiu savo sužadėtinę. Man viskas, man gana. Ką aš turiu pinigų, aš, ne, aš ką, aš nepavalgęs, aš pavalgęs. Man draugė pagamino valgyti, man viskas. Parvažiuoju, žinai, iš darbo aš pavalgęs, man cigarečių yra, svarbiausia cigarečių, nes aš dažnai labai nervuoju, visą kitą. Viskas, man daugiau nervuoju. O tai ką, ką tu dirbi dar ekstra? E, kaip suprasti ekstra? Nu tu sakai, po darbo. E, aš dirbu sirėm įgim viršylą. Mm. Mes turim bendrą darbą su juo. Ja. Ne. Šiandien va, baigėm trečią valandą. Nes šerinat, nes dalinat. Ne, kam čia šėlintis? Jis tev pasakojo, kad jis turi statybų įmonę. Per tavo podcastą. Tai aš pasu jo dirbu. A. Pardavinėt kažką? Ne, tiesiog darom žmonėm. Ir gerą šaipas gaunam. Ja? Jo. Mm. Dabar Robiek tai pasipylė, tai labai gerai. Čiūris, bro. Čiūris. Jis geria vodkę. <laughs> jis malvoja, prisipylė. Daugiau <laughs> kolos, kad nematytumėt, kaip rytę. Ble, kiek aš tu sofkiu organizau, uh, klapidai. Mane būdavo, motina išvažiavo ketvirtadieniais, sa, i, iki sekmadienio Vilniui, žinai, turėjo buhuriukai iš čia. Tai nuo ketvirtadienio iki sekmadienio, kokį, žinai, trys metus, o tada nuo keturiolikos iki septyniolikos periodai, kai visi geria, tai pas mane visi gerda. Pasi mane mama tokių nematė. Nutulėt, neklaipiada, Lėckau, seniai. Būtum klaipiada, būtum buvęs pas mane. Lėckau, seniai. Sangiai dužo užuolydose skylės. Nu, no, čiūbikų, no. dužo stiklinės, taurės, vėmimai. Viską nahu į sekmadienį turėdavo valyti, karočiui motina, grįžda, apisdai du. Noriu parodyti, dėl ko aš esu su valiera. Na. Gerai. Nu. Nes aš dabar tiesiog įskambinu. Ha-ha. <laughs> <Ką? laughs> Savo melį. O, nu. FaceTime. Dėl to, Life ką? Life, iššau. Alu, ką bėbis? Kobė kameras? Kobė kameras? Ką čia darai? Tai juk tu kamera? Ką? Tai juk, jung... uva, dismai beibi. Ką esi nupradėjęs? <laughs> kur mano antras beibis? Pavargat? Ne. Visas podcastas viena apie save ir mano dukro. <laughs> Enrika nusišypso aktavė šimtai tūkstančių žmonių, tik tai girdi ir matau. Laukiu. <laughs> Žiūrėk, jis mane girdo. Jis mane girdo. Ne, mes negirdo, mes negirdo, meluoja. Tu įsivaizduoji, kas čia buvo? Pradingo elektrą, sako Valerė, kitą dieną patkestą padarysim. Kokį, sako, kitą dieną patkestą darysim? Sako, tik davai pučiam greitai, valom ir viskas. Darom iš naujo patkestą. Tai darom patkestą iš naujo. O, tai palauk, kas buvo? Dingo elektrą, ledukai užbėgė, užbėgo ant laidų ir dingo elektrą. <laughs> sako, tai davai kitą dieną, atkeliam čia para laiko, negalim šviesų jungti, sakau, davai, tik darom, greičiau jungiam viską ir darom, darom tą podcastą iš naujo. Tai gerai, kad viskas įsisaugojo. Tai va susi... susipažink. Ne, mes tęsiam, mes tęsiam, Enryka, jos. Aha. Pasakyk labas, mes tai jeigu nori, parodyk tą kamerą. Čia, ma, ne, ne, čia vašin... mano, ma, mano babis. Į, mo, į kamerą, mano kamerą, dienai jungiamas. Babis. Babis. <laughs> Mano angelas ir mano gyvenimas. Žinau, jūs. Gali kažką pasakyti apie mane gerą į mikrofoną? Ko nors, ko mes nežinom apie, apie Valerą. Ko bijo Valerą? Dėl ko, ko verkia Valerą kiekvieną vakarą? Ko bijo Valerą? <laughs> manęs. Jo, aš tau sakiau, sakiau. pasieka ir smūgis, didesnis nei pasviršylo. Ne fiziškai, aš moraliaiškai gal tai paimti. Tai ir fiziškai gali iš kairės. Opa! Gerai. Ateinam. Iki mažytė myliu. Jis tikrai grasus. Jo, čia yra mano bebis, mano gyvenimas, mano auksas, mano viskas. Super energija. Iš šono tai tai fainai. Ai, Klaus... čia tik iš šono, iš tikrųjų neskūro kaip galės ne, iš taip... šūnių. Baba, blėt. Menkiausiai kažkokia nesutarima namuose. Neišdžiauji net, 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 net taip pakabinė ka ir išdžiauklas yra darbužis. Ką tu čia, blėt, reikia, kad čia kabinė, na, hajai. Nu, karoči, žinai, šeiminės problemos. Echo jėnai. Nu, blėt. Nors dabar nėra... neturiu, tai man nerka veikia. Tik tau gal mergos surasti? Nu, aturiu at pasiūlymų. Tai aš tai dėsiu stoverei ir viskas. <laughs> <laughs> Aleksiau, ieška mergos, nahui. Sijo, pas maničiau, opas, jėgta. Norėjau savo paskaityti savo žinutės, nahui. Parodyk, ką aš. Tuo parodysiu. Tititititititit. Jeigu aš ten turiu. Na, va, yra čia, kur neperskaitytas žinutės. Paskaityk. Nuo pač pirmos iki pačios, negalis skaityti. Nenori su kovu atrašo ryčką. <laughs> Na. <No? laughs> Ir Irvidas rašo, gyvenimo nuskriustas. Aš taip, jo, aš gyvenimo nuskriustas. Žiauriai. Erikas tau kai ką parašė. Ką parašė? Lochas. Aš lochas, darau. O, PB irgi tau turi kokią žinutę, sako Skūduras. Aš esu Skūduras. Pagal jį. Ar Vydmantas sako, gėda tokius nešiot į tavo istoriją atrašę. Žinau, kad tipo treningai, treningai, tipo. Pusė Vilnius dabar nešiosios treningus, Asilė vakar. Nupirko net vienas žmogus, nupirko aštuonias paras. Ei, keki. Bybė uoste, ginkiai. Aštuonias poras. Aštuonias poras. Tai čia, kokie, čia geras užsakymas. Aštuoniasdešimtąjį. Tai, nu, apšė. Nu. Gaidi. <laughs> Iš kur suvo treningus? Aš čia. Na, aš nežinau, sakinėjo Remigius. Tai čia tavo žinutės, tai tu tokių dažnai gauni. Ei, hei, speech. Seniai, kiekvieną dieną. Po, po, po 30, po 40 žinučių. Ar tai, tai linksmin ar kaip? Aš net sakau jas tiesiog. Ne, nereguoju. Nereguoju, visiškai šaltai. Mano draugė, gal, žinai, ten darau laivą, kažkas ten parašo, aš, aš kažką apie mane, tagu stumė, žinai, tagu pilku, tagu mane stumė. Bet jeigu liečia mano antrą pusę, na, aš negaliu, man kurva. Ir mano draugė irgi iš tiesų pyksta, dėl to aš dabar mečiau laivus daryti, mečiau viską, nes tai palėtė ne tik mane, palėtė mano dukra, palėtė mano draugė, palėtė mano artimų žmonės ir aš tiesiog nutrauksiu laivus daryti ir nebenoriu to. Manė, kad toliau e, e, bus tik tai daugiau šito viso... E... Man, man nesvarbu, aš, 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 ne, aš anksčiau ofišuodavau ten Instagram'e, mano tas... Porą žodžių turiu, Wall Street vilkė, jeigu tai nesi myžnius, nes aš žinau, kad piderė žiūrėsi šitą kurvą podcast'ą, už tą mano 30 tūkstančių akonto Instagram'e, aš tavi tam panevežiu vis tiek surasiu. Vieną gražią dieną tu eisi tą gatvę, kurią eisiu aš. Ir aš tave taip nupisiu, kad tave motina gailėsis, kad pagimdė. <laughs> Wall Street vilkas, kur aš aš? Gaidys Jobanas Duchas, kuris nupisa mano kontą ir ištrinė. Karešką nupisau? Nu tiesiog paprašė hakerio, kad nupistų mano kontą. Kokį? Nu, turėjau Instagramą 32 000 followerių. Ar aš... nupėsta akonto pasvardus, žinot ir iš tikrųjų? Jo gali hakeriai. Savo akimą čia kaip hakeriai į fonus įsilaužia ir... Nesunkiai. nesunkiai. Tai kodėl tu galvoji, kad tai nuhakino tas... Tai, nes jisai kėlė storis. Jisai gal... norėjo ir Džengo Kingo paskirą nulaužti, ir Dominiko dirbščia, norėjo dirbsti, atsiprašau dirkščiai, nepatinka, kai vadina dirkštis. Dirk, dirkštis, <laughs> dirkštis. O kaip, reikia dirksti? Dirksti. Dirksti. Dirks bet visi sako, dirkštis. Kodėl dirkštis? Dirksti. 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 Dominikas dirks. Lietuški kartais tam tie nu, pavardai. Taip, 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 taip. taip, taip. Na nu ir tiesiog, žinai, jie daugumo šito apsistumų tiesiog, o, šitos, norėjo nulaužti viską, jis buvo ištyrinę. Na, nu, jisai darė šūdą daug. O dabar nesenai atėjo pas Viršylą į sąlyje ir pabėgo. <laughs> pabėgo kaip padla, kaip žiūrkė. Ko išsiganda? Tai ko, Viršylos, aišku. Vir... Čia klapėda į sąlyje. Ne, ne, čia Vilnių. Viršylą rašo Valerą, pas mane atvažiavo šitas, kurio valstybės Vilkas, bet sako, piderastas pabėgo. <laughs> Sukas. Būtų, būtų anksčiau parašęs, aš tu tą mašiną, kur būčiau nuvažiavęs, aš į, tam, į mišką būčiau šveičias. Ką dar nori išvežti į mišką? O, yra tų žmonių. <laughs> yra tų žmonių, aš, aš geras ger žmogus, aš neapyktybinis, kai kažkodėl manęs pyksta žmonės. Nežinau, dėl to, kad aš džengalkingai e darau šau, o visam kitam gyvenime aš esu visai koks žmogus. O tik koks tu kitoks? Aš visiškai kitoks. Dar labiau kreizis. Ne, no, aš labai ramus. Aš draugiškas, aš. aš Na, nu, jeigu, jeigu, jeigu blaivas rytas. Ne, ar... aš ne, aš negeriu, seniai. Aš negeriu. Jeigu jūs galvojate, kad čia yra alkoholis, jūs labai kurbat. <laughs> jis čia įfylė arba tos šaltos, kuriuos aš paprašiau, va. Parodys, pareklamosim. <clears throat> čia yra arba ta, kurią aš geriu. Su ledukais ir pavo. <clears throat> <clears throat> Tavo kolega girtas jau? Denis, kaip irgi? <giblių> jis nu. tą pačią stiklinę geria dvi valandas. Na, matai, nu. Aš vahuje. Dievo, ble, prisigertna. Jau prisigertna, valėdukai ištirpo mano. Irgi jau žino, kažką, žinai, būna, ble, visi. Taip, taip. Ne, tada. Ar turėtum, kad tu nors per kestą ir pod kestą dingusį elektrą? Nedingusį elektrą, bet nutrūko vieną kartą per kestas, nes vietos nebeturėjom kompi. Ar turi vietos dabar? Turim vietos. <laughs> Pasirašėm valerį. Mes dar turim, aš galiu iki dešimt čia sėdėti. Nu, super. Aš pasėdėsim. Aišku, <laughs> senit, jis pilk čia ir va, kai važiuojam Jessica. <laughs> važiuojam Jessica. A, tai čia, žinai, nu, draugė, va, ką tik grįžau namo. Viskas gerai, dabar žinau, kad viskas gerai, kad niekas nieko blogo nepadarė ir tada galim sėdėti. Mano laikas saugus, namuose pasuošė nesėdė. Viskas tobula. Žinai, seniai pasakysiu, kai turi šeimą, tu nieko nebenori daugiau. Na, nu, nežinau, gal pas mane taip yra, pas kitus gal kitaip, bet kai tu turi vaiką, kai tu turi mylimą žmogų šalia, tu nebenori nei tu, tu sovkiu, nei tu kažkokiu išeimu kažkur, nei dar kažkuo. Aš dabar buvau palanguoja, aš galėjau važiuoti į afteri, srazų. Autorius ten Belia koks, buvo man siuntė video. Autorius Belia koks. Aha. Bet ten aš, aš šešias valandas važiavau su autobusu. Išklapėdavau iš palangos į Vilnių. Namo. Nes, jo, pas vaikus, pas savo vaiką, pas savo sužadėtinę. Nes aš kitą dieną, pirmą valandą, antrą valandą važiavau į atostogą, žinai. Atsimenu jos. Skai. Jo, tai aš negalėjau nei pasilikti ten, nei nevažiuoti namo, žinai. Buvo randu žaisdu. Kokių? Po paskutinio skovos? Man niekada nebuvo, nerandu nei žaistu. Nebuvo, niekada. Ne. Ne. Krovė nebuvo? Ne. Jie nesugeba to padaryti. <laughs> dar, dar. Aš, aš savo kovos užbaigiu anksčiau laiką. Nu, gal kitiems gal nepatinka, visi sako, esi silpni varžovai, tu nežinai, kaip tu išeisi į tą ringą ir kur tu praseisi. Tai kur va, tau vis kažkur į galvą tu užtijungsi. Nežinai, kas tau malūnais, užsūksa, ne aš malūnais irgi, sakykim, su kuo, ne ten visą kitą nesąmonę nes darau, nes aš darau šau. Aš galėčiau ateiti, aišku, ten pistyt tą galvą, ten užsūksmaukti ir viskas. Aš negaliu tai daryti. Aš negaliu. Auji veršiniui, tau linkėjimai. <laughs> <laughs> su juodaina išėjau paskutinę kartą. Su juodaina išėjau? <laughs> Paleido dainą. Jo, aš paleidau juodainą. Daugum man draugiai Instagram'o siunčia nuotrauką, sėdi Auji veršinas, keltė kažkokį mašiną į parašytą žiūriu, džunglų kinga. <laughs> Tiesiog normaliai. Nors nu, su jo daina išėjau. Kaip manai, kaip jauties, kai tevė žiūri daug įžymesnių ir populiaresnių žmonių? <laughs> Už mane? Nu, pamaniau, kad tu darai renginį, kurį žiūri, ten žinai. Ne, pirmą kartą UGV versinas su manim bendrauja. Vieną kartą buvo jo UGV versino koncertas centre, kur nesenai klubas buvo atsidaręs ten prie prapamugų banko kaip vis ten vadinasi kažkoks. Pramogų bankas yra, ten apačioju nusileidė, yra klubas. Mm -hmm. Kur tas, tipo, Paulius Aršauskas turėjo tą klubą? Net nežinau. Na, nu, žodžiu. Tai mes su drauge laukiam, kol mūnį įsileis ten eilėje, hey, bl ⁇ t, bl ⁇ t, kokia stovė. Eudži viršinis, senas arba liera, ką čia veikia? <laughs> einam, sako, tu, kur, vidu, ką čia veikia? Beilės. Beilės, iš ko? Beilės. Iš paskos, audži viršinis, opas <laughs> su, su, su draugi, einam. Sėdim, pačiam prieki, nustojim, pačiam prieki prie, prie senos, audži viršinas kas sega, prisidiga. Kiniukus tai bus idėjęs, e, aš čia mačiau kažkur valerą, kur čia valera, jeigu valera yra, tai veiksmo bus. Daugus seniai, aš čia prieš žaisdami na, aš įstoju, taip nusėmė kinius, ah, čia tu, opa užsidėjai, pradėjo atdinuoti savo dainas, kas sekasi, kur jie sakau, du, čia ta kaseka. Ar <laughs> rūkiat, <laughs> gal jam. A, zajibis audživeršinas. Daugumą kas jo nemėgsta, ten nesąmonės kažkokies rašo, bet vienas populiariausių, galima sakyti, populiariausias lietuvos reperis. Nes... Kas geriau žydinoja? Medmani, irgi geras, bet netiek. Medmani, nepyk. Medmani aš dar paminau iš tų senų laikų, kaip aš vadinu, prieš dešimt metų, kai gyvenau, žinai, klaipadas laikais, mm -hmm. dar paminau audžį veršienas, tai toks man naujas pakankamai ištikras. Na, nu, bet jisai daugiau pasiekęs. Iš... Jisai naujas, bet jisai virš visko. Na, nu, žinai, ten dar priklauso, kiek tu iš tikrųjų darai tų renginių. Ir ten jau čia šiek tiek tie renginiai priklauso irgi nuo tavo darbo, žinai. Jisai tu... vienas daugiausiai uždirbantis, uždirbantis reperis Lietuvoje. Mm. Nes kas daugiau už jį uždirba? Niekas. Na, nu, reiškia, o tai tu galvoji. Tai reiškia, to, kad jo honoraras didelis, jis daug prašo už renginį ir dėl to, kad jis daug renginių daro. Dėl to, kad jie renginius daro mm. ir daug honoraro prašo mm. ir jisai geriausias reperis Lietuvoje. Nes taip yra? Nu taip yra. Taip. Kas už jį geriau padinos? Kas? Parapos. Kas? Pasakyk bent vieną. Lėtina klausova aš lietuviu iš tikrųjų reperiu. Bet nėra. Nu, nes nėra. Nes nėra. Na, nu, tas prikolnai visai varo, mir. Mir. Net nežinau, kas tas mir. Nuva. Toks... Ne, nežinau. Be... Tai jeigu aš nežinau, vadinasi, myrma. jisai nelabai. Nes aš repaklausau naujišką. Aš repa suprantu, nu, aš žinau. Aš... Tai gerai, tai kas iš aukskulų tą patinka? Iš aukskulų. E... Tai ramiai. Ne, Puh, kurva, tai ramiai, šokau kurva. Čia šitas vienas mūsų kovotojas. Tai ramiai. Dži. Nasiradikas. Nu, sindikatas. sindikatas labai gerai. Daugiau šitas, taip pasakysiu, vardą. Ai, kaip jisai užmiršau. Klaipada yra tokia. Lylas, Damaskarų. Lylas irgi neblogas. Nu, bet jis ne toks. Jis jau baigė karjerą, man atrodo. Nežinau. Jis nesinaudoja, aš nebekurėjau. Šitą savo dainą. Nežinau. Remigijas viršylą. Rebiris. Koks tas stilius? Pop. Mm, Tuo aš tau. Tuo. Dance pop. Dance one second. second. Išleidus, tarp kito, Remigijas viršilo naują savo gabalą. Jeigu kas norit paklausyti, galite nuėti. Šiaip man patinka viršilos dainos. Čia visi reklamos, žinok, vyksta. Aš vis tik reklamoju. Ar jūs tai dirbsit dabar kokius penkis centus viršilą ir uždirbam? Ne labai, bet ką. Viršilą man sumokės padarbo. Pliusą. Čia jau nauja, 23 metų daina. Čia panelė, ne? Ne, čia tiesiog draugė, tiesiog draugė. Įstama jo. Aha. Ir klipas sukūrė, ir dainą išleidė, viskas gerai. Čia Vingio parkė, ne? Manau, aš nežinau. Ššš. Aš dabar matau savo draugą, geriausią draugą. Jis man kaip geriausias draugas. Ar ne? Taip, jis man geriausias draugas. Jis man labai daug padės, yra. Šiauriai daug padės. Daug padės. Pavyzdžiui, aš neturėjau kur gyventi, man paėmė, dabar Valerio važiuoja čia, aš to padėsiu, surasiu kur gyventi ir visą kitą. O paės man staigiai per dvi dienas, per dieną net surado kur gyventi, išsinuomau pačiam centrė prie katedros hata. Mhm. 500 eurų į mėnesį, sako, jokio problemo, sako Valerio, imk. Dabar reikėjant mašinos pinigų, sako Valerio, jokio problemo, imk. Mhm. Bet, bet kada, sako, skleipkis, paskolinsiu dar kažką, žinai. Pis da, jis yra huijanas draugas. Dabar aš teisiu paprašyti paskolinimo 500 eurų. Aš taip, aš, taip, aš taip geriau giržiu savo eilės. Sakyčiau, ne, žinai, aš, blėt, aš, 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 aš anksčiau kiek skolinu ir priskolinu ir esmė iš draugelio, kai jau buvo prisiskolinęs virš trijų gabalų ir apie penkis metus net įdavinė, žinau, kad niekada net gausiu, prasme, mm. neįmanoma. Mm. Tai kaž, mes kaukės už tai sam pardavinėjom kaukės per paroną, mm. tai aš tą draugelį pasikviečiau, geriausią draugelį, tai jis pas mane mėnesį dirbo ir už, už skolą. Kiek už kaukės imdavo? Ką imdavo? Kaukės. Per koroną. per koroną. Per koroną, sėki, pardaviniai par kaukės. Jo. Tik kiek imdavai? Ką imdavai? Už kaukės. Už vieną kaukę? Nu, nuo Pitako nu? iki dešimtų. Už vieną kaukę. Už vieną kaukę. Nu, šešių iki dešimtų. Medvilnynė, ne, ne medicinė, ne ta už dešimt centų medvilnynė, ta prasme, geros svaros. O tu, tu, aš ką rimtai sakau, tu, tu su vėliūriniu treningu giriesi, tai vat, pas mus vėliūrinės kaukės buvo, aš, tu sakai, ten aukščiausios kokybės kaukės per koroną e, e, galėjai gauti. Aš, jo, jau. Mačiau už dėžutę pardavinėjo po 500 eurų. Kokį dėžutę? Ką aš žinau, kažkas nusipirko iš vaisinės, ten po 30 eurų ir pardavinėjo po Be 500 ne vėliuri, eurų. Ne žiūriu, nes ne, ne gynė. Tiesiog paprastas. Na, nu, tai va būtent. Tai čia tas pats, kas tu plastikinis šaukštelis pardavinėjo, aš žinai, normalius, nu? Šitas da. Tai aš, kolą galėčiau nugęta, parduotų 100 eurų. Tai tai dėvinys kolas? Mm? Mm -hmm. mm. Ar per jungle king? Skolas atsidavėjo viršilai? Nu, plama, aš nežinau. <laughs> aš tiek skolu esu, kad aš nebežinau, kam skolu. Daugam? Dažniausiai. Jo. <laughs> Anksčiau prisiskolinęs buvau, žinai, tai atėjo tas kolas. Pas A... mane į banką atskaitęs dabar 25 minusai. Už ką? Aiplėtė. Mėgstu <laughs> kreditą, ble? Mėgau <laughs> kreditą. Anksčiau šiuliuose gyvenau. Bleh, lengviausia pinigai yra šitą, buvūtas paskalas būna. Sunkiausia pinigų. Sukat <laughs> su nahinėsiu, tai, ką pridarydavom. Pasindavom 500 eurų. Ir parašom, kad. Na, nu, taip buvo, pasakom, kad gražinsim po 3 dienų. Mes tų pinigų neišleidžiam. Mes jas laikom. Po 3 dienų gražinom, gali dvi gubai pasiimti. Mm. <laughs> Pastėmi dvi gubai ir vėl laikai. Tada trigubai, keturigubai gali pasiimti. <laughs> tai mes su draugeliais per mėnesį. Iš bubūtės paskolos pusėjom 16 tūkstančių litų. Ir visus prapisom. Angerimų, klubiuose, baruose, barakose. Ir niekada negražinau nei vienas kolos. Tai dabar vadėl to atėjo mano šuns dienos. Atėjo šuns dienos? Taip. O kaip atėjo? atėjo laiškas ar ką? Ne, tiesiog piso minusas. <laughs> į banką. Į banką. Tiesiog atsirado minusas? Taip. Čia va įvairovė. Vieną dieną, dieną atsikeliu. Aš einu į bankomatą, žiūriu 16-uko minusą. Laimingai, ką tu turim tai? Taip, bendraujant tai į dar gyvenau. Sakau, plėt, galvas, kauda, na, nu einu, nusipirksiu laus kažkokį dar kažko, įdedu kortelę, pinkodas. <laughs> na, nu. Draugelį, į banką. Ne mano kortelę, sakau. Šiandien, ne mano. Dar kartą 5 kodas, jūs jau žinot, išblėstis prasečiūkinė, išėmė kažkokardėlį, dar kartą, ne, nublėstis, mano kodas, viskas gerai. 16,8 minus. Zaštu, nahui. Pista, nahui. Einu į banką aiškintis, kur. Nu. Buvo būtent paskolavakai, <laughs> negražinta. Paba diena. O ne per skolų išieškojimą, ne, ne tokiais būdais. Jei skolų išieškotais gali ir davė, bet man tai aiškiai, žinai, galėjo. Ui, pamiršku, kur aš registruotas. Tai be abejo, žinai. Uh -huh. Tai ėjau, ėjau, kol, priejo, kol aš prieėjau prie mano kompaktų, tai pažiūrėjau, kad 16 štuku. Tai, va, tai, tai va. ką darytum, ką patartum dabar žmogui, kuris galvo apie simbabūtą? Neimk. <laughs> Neimk. <laughs> <laughs> Neimk. Nu, nebent tu dirbi, nuveikėse į dieną po 100 eurų gaunėt, tada senį varyk. Bet jeigu tu gauni 3 eurų į dieną, tai seniai neapsimoga. Netavau, tu buvai būtės paskala. Nedaryk tas paėlytas, kur aš dariau. Nu, vaikystė buvo kvailystė, žinai, man 18 metų buvo, tai ble, reikia pinigų, neturi pinigų, ble, čia bendra būti, žinai, pats su kuruo, bendra būti gyveni, pasiliek iš šeštadienį, sekmadienį, nu reikia tų pinigų, nu ką daryti, pasiemi tą buvęs paskala, biškite, neišleidži kažkiek, žinai, bet draugus, draugelis susimė, tikrai žinai, atgal viską, o atgal nusinti, tada dar daugiau galėjai. Kiekvieną pasie... kartą, kol nebenus. Aš pasiemiau pačią pirmą paskolą, buvo 600 litų, po to atidaviau, pasiemiau 1005, grįžinau, ten išleidom gal 300-400, bet su Hebras susimėtėm barakę, vėl atidavėm. Ir tada atėjo penktadienis. Dovai pabandom 10 štukų. Huj, kodėl ne, Nachai? O mes gražindavom, gražindavom Nachai. Travėlis sako, dovai tu 10-6. Aš gavai <laughs> sakau už 10 pasėmė visus šešės. Ir davė. Ir davė. Niekui dėl. Tai va. Ramia ranka. Nu, jau man komato 10 štukų nusėmė. Ne, neiktina. Aš va, jie seniai, kas dėjosi. Suviliuoja. Tu tai, įsivaizduok, mano 18 metų aš turiu 10 štukų čia. Ne, ne, ne. Tai kluba įpienkės. <laughs> Eiktų. Aš savaitę nežinau, ką aš veikiau. Nu, nu. Aš neatsimenu. Aš, savai... aš prasibūdinau penktadienį ir visus drebu. <laughs> Aš nesuprantu, kur aš randuosi, su kuo aš buvau, su kuo aš mėgojau. Aš nesuprantu, kas vyksta mano gyvenimu. Kišenės tuščias, iPhone'ai mėtosi, хуpai piameš, kur mano draugai vienas kątai guliu, mirgalė sukasi, nahai. Hupai piameš, kur aš esu, vipu kambarys pasiemė, nahai. Šiauliuosiu ten būdavo tokie vipu kambariai. <laughs> po 300 eurų, žinai. Aha. Pleka, <laughs> ką iš kurva, ką aš randuosi, nahai. Darau, jiems tavo. Ei, pašau, apėtai. Atsimenu iš kažko. Oh, čia, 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 buvo, čia buvau, nu, čia, nu karo čia. Jaunystė buvo mano kvailystė, daug klaidų padaryta, reikia klaidas taisyti, nu ką padarysi. Mano gyvenimas nerožiam kvotas, dauguma jūsų žiūrovų taip pat, nu, manau, nerožiam kvotas tas gyvenimas, tai tvarkykite. Susilaukite vaikų, pasitvarkykite gyvenimą. Peršovė, nekarta. Kur? Kaip? Kada? Šiauliuose. Buvo antram kursė. Galiu parodyti, randa. Gal pritrauks, nepritrauks. Nepritrauks, bet aš matau. Tik kur šiame? Prilinko ne prie tos mer mergos, kurios reikia. Aha. Ir kas atsitiko, blė? Yra šiauliuose tokie gūginių gauje. Guginiai likėjimai. Su Gugnai nesusiję. Su Gugnai iš Džengo knygos? Uh -huh. Ne, nesusiję. Uh -huh. Uh -huh. Tūlį, ką nori, Nanokaitai? <laughs> gerai, nu vakar. <dvarboj. laughs> <laughs> Skanus. A skanu? Denis išrinko. Denis, ačiū. Bet tai negerai, kur va. Aš, aš anksčiau, kai geriau, tai, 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 tai alų ir vyną. Labai daug gerdavai? Labai daug gerdavai. Daug? Bet nedaugiau kaip aš. Ne, nedaugiau, ačiū. Tai tu ką atėti, nukai, daug, ir man parūkau. Tu, pašytos. Gerai. Nu. Mėgstis šitos? Ble, ačiū, aš prie batų priekybės atrukau. Ne, ne, nu, ne. Nu. Turiu namuose gal 5 meh. Aš dėl to ar neturiu, nes labai lengvu kambarį užsirūkyti. Aš ne, aš ne parūkydau, aš turėčiau gal 10 surūkyti. Tai tada gal kažką pajusdau, kurkyti. Paneuhoda reiktų, na, čia tokius galima ten kibirai su. Išmės, iš na, iš viso. Va, mano cigaretės ten kažkur. Galėčiau ir čia. Cigaretės irgi eina gerai. Man čia pocho, galėčiau ir čia užsiurkyti. Galvoj, negalėčiau? Galėtų. Tai reiškia. Bet smirties patau žoldas viskas. Ir ką? Tai pocho. Tai valė rabu. <laughs> Seniai. <laughs> Turi pelėnyną? Aš nežadau į, tai lauką. Aš į tai lauką. Kas manėt, kad pasikas nors rūkytų? Niekas. Džiūrėkit. Noriu parūkyt? Noriu nu, parūkyt. <laughs> Kratygiškas karbonkė. Faktas. Nu. Tai daug ir man. Taip, seniai. Va, tas. Tik tai Ziemlinis. Ziemlinis. Signalizacija. <laughs> o tai gali būti, ne? Ne, tai po kuo ištrauksime. Ne, tai būn. Aš, aš pasalėkšau, jaučiuosi kaip namuose. Nors tu, namuose nerukau nesuočinė ir mano... Aš žinau, tavo namuose. Tu, tu namuose... Ošvienė ir mano būsimo žmonau mane užmušto. Dėl ko? Kad trukytumėm namuose, tai vahui. Na, aš sakau, tai aš uždagau, tai reiškia, ne kaip namėriška. VIP servisas to? Tai čia dabar VIP servisas. Na nu, tai, tai tu gerės, kad visur VIP gali, tai, tai, tai čia... Kai sąlyg šau, tik VIP eina, tik VIP. Kažkokie vėliniai neina. Nei. Kada pamatėjai šitą visą šau, tu tai pakankamai anksti užmatėjai, ne, per TikToką? Oi, blė, aš kažkokius gal pusantrų metų, gal du mačiau tavus visus. Na, nu, pradžio. Pačią pradžią mačiau jo, ne? Ten visi ėjo pas tave, visi ėjo. Dėl to aš tavai parašiau per savo TikToką. Davaigal, žinai, aš pats jam parašiau, kad davaig pakvies mane, aš šiandien noriu pakalbėti. Aš galvu, nahu, kažkas. Ką čia per vėlinius rašo, pisk nahu šiandien? <coughs> Tiesiog reikia. Žmonės mane mato džungal kinge visai kitokį. Visai kitokį. Aš, aš, aš noriu Jums parodyti, kad aš nesut toks kaip džungal kinge visai kitam gyvenime, žinai. Pavyzdžiui, man žmonės klubė sutinka, sako, blėt valerą, koks tu keistas, sako. Aš tai matau džungal kinge va tokį pasikėlusį ten, kur va, visus daužyt nori, visus nahu išimtiniai. Na, aš naudoju klubą, sako, blė, duliera, tu saiby žmogus esi, kodėl prie tavęs visi pisuosi. Dėl to, kad aš darau šau, aš darau nesąmonės, aš darau džengalkingui ten nesąmonės, ne? Blė, nes ko, koks šau, koks, pažiūrėjau, mes įkūrėm šitą džengalkingą, ne? Dominika su įkūrė su viršylo šitą džengalkingą, ne? Ir kas daugiau šau padaro šitam džengalkingai nei aš? Viršylą gal. Viršylą. Mhm. Kokį šau daro viršylą? Nu, highlights padaro. Taip, labai geras. Nu, tai irgi šau, nu. Na nu, taip. Šau elementas. Bet irgi. aš turiu omeny, kai jisai į ringą eina, kai jisai konferencijai būna, jis būna ramus. Taip. Jis būna ramus, jisai yra nu, ramus, taip. Taip, jisai būna. Na, nu, meibachas padaro šau. Minėtas padaro šau. Ką tas minėtas, ką tas nu, minėtas? Jis, Jis nulis prieš mane. Nulis. Šou atžvilgiu. Faktas, seniai. Tai tu numeris, uno šaumenas. Faktas, seniai. Visi dabar mane peiks, manęs stums ir visa kita. Nu, tu... tenai... Jau, Nes nena. aš esu tas žmogus, kuris džunglą kinge daro šau. Visi, visi tam man pritaria. Šau, jūs darai šau. A, tiseniai, leko vadinko. Sako, bėgam nahai iš čia. Sako, kitą dieną darysim šau, sakau, vadinks. Taigi, purkit tą kūro savo pralgintuvą ir darom šau. Nes plėtit. Nemėgstu palikti net baigtų darbų. Atsisėdęs dabar pas Alekšau, rūkau, na, kas maitint, kad kas nors rūkytų. Niekas nerūko. Aš pirmą kartą turėjau rūkaus. Ne, niekas nerūko. Dėl to aš ateinu, aš dirbu šau, aš žmonėm pasakoju apie savo gyvenimą, kurie, kuriem niekam, ne, nesu pasa, niekas nežino, kad aš globos namuose gyvenau. Žino tie, kuri, su kuriais gyvenau, žinai, ar ne? Kurie mane gerai pažįsta kurie mane labai gerai pažįsta, jie žino, kad aš gyvenau, kad aš buvau atimtas iš šeimos, kad mano brolius buvo atimtas iš šeimos, kad mano sesė buvo atimta iš šeimos, kad mes gyvenome glūvos namuose. Tie, kurie mums labai gerai pažįsta, tie žino. Bet toks kaip tu, kaip šitie visi džungalkingo fanai, kaip mano stebėtojai, manęs jie nepažįsta. Jie nežino mano gyvenimo. Ir jie tik tai peikia, peikia, peikia stumė. Jie nieko nežino apie mano gyvenimą, kas buvo. Aš esu džungalkingė, aš darau šau. Aš išeinu iš ringo, aš esu visiškai kitoks žmogus. Aš esu šeimos žmogus, aš esu draugiškas žmogus. Man nieko nereikia, išskyrus šeimos. Viskas. Man nereikia tūsų, man nereikia narkotikų, man nereikia gėrimų. Aš grįžtu namo, viskas. Aš, aš, aš matau tik savo šeimą. Aplink mane nieko nėra, tik mano šeima, viskas. Aš mačiau palangoje dabar, kaip buvo, kiek žmonių paskui jumis tenai. Toliau jie ja. tenai didžiuliai, ta prasme. Viršylą storijų porą, o čia reikia tenai. Ir tai žmonių gyvūnai. Padarysiu ne? dar vieną reklamą, jeigu tu nieko prieš. Nieko prieš. Mm? Žinau, kad tai čia iškarpysi, huysi. Gal ir nekarpysi, aš da, dabar sakau, čia iš tikrųjų gerai važiuojam, čia be karpimo, gali būti ilgiausiai ir paliksim pat. Tai čia, aš sakau, aš viršylis sakau, pas, pas tavį sakau, ten pusantros valandos likai buvo šitas visą šau. Kažkur pusantros valandos, ne? Nukirpta. Jo, nukirpta. Iki. Iki. Jeigu kirpsi kažką, bet... Palik viską, kas geriausia, bet nekarpyk, na, kaip čia karpyt. Jeigu žmonės matau, koks aš esu, bl ⁇ t, žmogus. Na, nu, taip, taip, tai bus. Jeigu, jeigu tu iškarpysit, jie pamatys, ai čia iškarpytas, čia tas, iškarpyta, ta, ananas, blogai. Aš mėgstu, kad viskas, kas dabar čia yra, išėjtų žmonėm tiesiogiai. Nu, Kada išėjęs šitas? Po savaitės, du. Tai va, po savaitės žmonės žinokit. Na, nu, mes nekarpysim daug, aš pažinau. Šiek tiek. Iks mažai užpiipsinsit visą kitą. Mes Hawaii agentūra. Yra, galite pasiekti Instagram'e, Hawaii agentūra. Ahhuienas, montuotojas. Ahhuienas, montuotojas. Jis taip sumontuoja video mūsų Džengelkingo, kad aš vahu eseni. Žinai, dabar yra, e, anksčiau buvo dakt, daktarų galvoje ir visą kitą. Tai jisai sumontuoja mūsų, mūsų jungle kingo. Aš mačiau tą video. Su doktorais, nahu. Pizda, aš bahu, jie seniai, aš Ten... tau. Aš bazarą, tu duo, aš bahu. Jas. Aš mačiau tą video. Nahu. Paisiausias gengas kažkas. Tai, visi jubijoja visą kitą, tu aš. Taip, pada, tai. Ką tau? Aš vengiu. Pizda, aš vengiu, aš nebegaliu, ble. Aš rūkau dėl to, kad aš tengiu išėti praduris parūkyti. <laughs> o čia yra daug. Pūtikliai, papučia visi. Išpūsą, ne? Taip. Dabar Havaja agentūra padarė, kad Viršila sėda dviem metam į zoną. <laughs> ir karočią, visi tiki. Visi tiki, kad e, Viršila ir Dominikas Dirkstys sėda dviem metam į zoną, nakai. Ir, ir visi rašo, ar turim tai sėsti į zoną, ar tu ten dviem metam sėsti į zoną, aš vahu, jie seniai. Ar Viršila nepasimetęs toksai, žinai? Visi stumia, kad jisai ten su tuo vaiku, kur pisa į galvą. Nu, nu, nu. Taip ir reikia. Tau taip ir reikia, gaidi. <laughs> Jeigu dar kažkokį problemų turi, ateik pas mane, nahai. Aš tau irgi pisiu. Kobratai, jie banas. Žinai, jis turi gerti vyresnius. Jis turi gerti vyresnius. Dabar tau kažkoks pyslys, eidin, tu kažkur gatvėje, ne, ne, sakykim gatvėje. Ir sako, eih, dukas, pideras, ateik čia, nahai. Pisiu tavo galvo. Tu eitum ir praeitum? Gal eitum ir praeitum. Eitum ir praeitum. Mm. Bet jeigu tau cinkelė... Tu, tu, tu ką tik pakovos, eih, ne? Tu ką tik pakovos. Ir tau toksai velnės kažkoks išstotelis, iš hei, pideriai, Aleksai, kągi tu ten šaudarai, ateik čia, gausi galvo, o tu ką tai pakolos? Frans, frans. Tai tu tai nepistumėjai man galvo? Nu jo, galbūt. Tai aš pišiu kurą taip, kad jis kurva nebežino, tu kas, kas jį pagimdė nahui. Dabar prašo ten tūkstančių iš tos viršilos kurvo velnės. Už ką? Nori pinigų vis? Tai to būj jie bėbiči. Argi <laughs> jie vos to gaižiai. Patys prisidirba, patys ir sriepkit nahui. Cepelinų kurva nebegausit. Jeigu geriam, tai geriam. Na. Tai kas tave pašovė? Oi, buvo tokių dalykų. E, Šokau klube su draugais, sakau, pamandravosiu ir e, prilįsiu prie mergos, kažkokio, žinai. Eik, Valerą, ką aš čia stumdydavai, čia iš gerės nebestum, sako, nelys prie tų mergų. Eik, tu nahu, bl ⁇ d. Einu, aš prie tų mergų, žinai, prie vienos, prie kitos. Hi, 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 bl ⁇ d, atlindau ne prie tos, prie kurios reikia naktį. Yra denguginiai tokie, šiauliuose. Ir ten buvo tokia mergina, kuris su broliu buvo atėjęs, nors aš galvoju, kad jis vaikinas, bet ten pasirodė jos brolis. Ir tiesiog taip išėjo, kad kepštelėjau per subinę. Ir tiesiog tas brolis sėdėjo už mane iš karto. Aš net nepajutau, kaip mane ištempė iš klubo. Nesuprantu, kas daro Sinakui, man jis pardo laukia, spardo laukia, <laughs> pas mane toks mielynės buvo seniai, aš tau sakau, aš nemačiau, va, aš atskėliau rytį, aš nemačiau savo, nieko nemačiau, aš negalėjau atmerkti akių, pas mane čia randas, čia randas, pas mane čia randas ir koja peršauta. Aš nesuprantu, kas daro Sinakui, man į ligoninę niekas nenuvyžė. Mano eks išminėjo kulkas iš mano kojos, nes kulka buvo pasilikus šratas kelinė. Jis išiminėjo su pinzetu ir man papasakojo viskas, kas vyko. Na, sako, tu atėjai, ble, kepštelį, ble, mergai per subinę. Na, nu, aš buvau su savo eks ir su savo draugais. Na, nu, mano eks žinodavo, kad aš esu Kreisy Man. Eidavau ten, be lėkado daryti. Na, nepabidėdavo, žinodavo, kad aš, ble, nerimtai lendu, žinai, kad tik jis taip buvo, man pasimandravo. Nu, tėvot, tai prisimandravo, na, kai. Taip, jis įtynu. Žiauriai. Žiauriai, žiauriai, žiauriai. Taip, dar? taip dar kojas laužė su byta. Koja man čia buvo, lūžęs šitai vietai. Subytas, su daužė, koja, tai dar, dar peršovė. Tai papasakojo, pa, kas ten buvo, na, kai tai aš... Aš tą kartą e, trenkęs per šikną tik jaučiu Enriką esu, ne? Nu, čia yra mano mažytė. <laughs> taip, taip. Nu, aš ne, nemėgstu lys prie kitų. Kai turi vieną, aš nemėgstu plys prie kitų. Na, nu, nebe. Bet, na, nu, ne tai, kad nebe. Mano, mano eks žinodavo, kad aš esu kreizė. Mm. Aš, aš nerimtai ten nekibindavau jos nieko, žinai, aš tiesiog šokau, aš eidamas prašalį pistelėjau. Aš pistelėjau. Aš jau. pistelėjau. Žinai, aš jau, jau. Jinai, jinai pradėjo žvengti, žinai, ir aš net nepagėsiu, kad mane išnimbė iš klubo, pradėjo mane dužyti, spardyti. Po ką tavo eks tam metu? Pizdainai Mintus, kviečia mano draugelį į telefoną, atėmė viską, pasakojo, kai viskas vyko, žinai, atėmė telefonus, viską, kad jisai neskambint čia, mes viskas sutvarkysim, viskas bus gerai. Tai jo, jie mane sutvarkė, man atgimtavo koja, mane parvežė ten namo, ištraukė tos ratus, viskas gerai, aš atsikėliau, viskas buvo gerai. Bet kai man peršovė koja, aš atsijungiau. Iki tol aš mane daužė, mane daužė, stipriai daužė, man sulaužė koja, aš atsikėliau, visako, man mažai. Ką jūs darote, sakau, Hebra, jeigu jau daužėte, tai daužykit. Tai <laughs> man neprimėsi, man jau penki, šešis nukiai užpuolė su daužė, iki tiek, kad dar peršovė koja. Pizda. Aš ant tiek buvau, na, va, kai man pasakoja, kai mane ten sudaužė, iki, bl ⁇ t, galima sakyti, samonės netekimo, bet aš vis tiek atsichėliau. Man pasakoja, aš neatsimenu, bet man pasakoja, nes aš buvau girtas ir, ir aš neatsimenu. Sako, tu atsistoji, mes tavę traukiam nuo jų, nuo to atsistoji, eidėjai, jis sakai, man mažo, jeigu daužai, tai daužykit. Tai jie mane išjungė ir peršovė mokoje. Ir jie išėjo, tiesiog, tiesiog išėjo. Taip, pasmagiai leidžiu. Ar išmokai iš to? Ehm. Apskritai nebūdavo taip anksčiau, kad tu norėdavai biškį save taip, e, e, <coughs> galvod, kad sudaužytum ir neatsikeltum, apsiņukintum, neapsikeltum. Tavo dar nėra buvę. O tai tokių minčių nebūdavo? Tavo dar nėra buvę. Gyventi visada norėjai? Visada. Aš, ger, aš e, vertinu savo gyvybę, aš vertinu savo gyvenimą. Tai ką tu turi tik vis vieną, tai tu turi gyvenimą. Jeigu tu neturėsi gyvenimo, tai neturėsi nieko. Dabar, kas pasikeis, kad tu nusižudysi? Taip, aš turiu heito, aš turiu daug heito. Ne vienas influenceris Lietuvoje neturi tiek heito, kiek aš turiu. Ne vienas. Nu, viršilas sako. Neturi jis tiek heito, kiek turiu aš. Aha. Ne. Ne vienas kovotojas nenori su juo kovoti, tiek su manim nori kovoti. Ne vienas. Visiems. Tai ta, Dominiku... tu atsirenki? Kaip? atsirinkti prieš ką? Žinoma. Nes kodėl aš turiu su bet ko kovot? Kas jis man toks? Dabar man siūlo irgi vienas influenceris kovot. <coughs> Žinau, kad tu žiūrėsi šitą video, nes ali tu tipo influenceris. Rašo, duokit man 300 eurų ir aš kovosiu džengalkingę su Valerą. Palau, aš tavęs parodysiu. Kas toks? Nežinau, gal tu jį pažįsti, o gal ne. Jeigu padidė Instagram laiką, matai kažkur? Bėgi žinau. Tuai pasakysiu, seniai. Instagram, tu paaiškum. Mm, Archyvas. Tai jeigu, ką, jeigu kam įdomu, mano Instagramas yra Baliera apačiopiu briešnelis 99, galit visi pasiekt. Dabar turiu 2785 followers. E, tai nėra mažai, bet ir nėra daug. Viskas yra puiku. Aš nelabai ten ir koks esu influenceris, bet jeigu daugiau žmonių bus, labai gerai. Kuo daugiau žmonių, tuo geriau. Jeigu tu žiūri, jeigu tu žiūri šitą laivą, ten įvažiuojam. <takiego> Jeigu tu žiūri šitą laivą, jeigu tu žiūri šitą Alekšau, važiuojam. Su kuo norėtum kovoti, bandyt, kai jau kovam? Aš tai valerą išjungčiau, žinau. Ką tu kurvai išjungtum, Asilė? O, žiūrėk. Čia yra... Ką čia yra? Nežinau. Gal pažįsti? Tis, gleda, kaip įvyko kažkokių? Nu, tėčio. Ar tai jau, jau, nors ko nors? Jaučiausi, tai priem. Gerai, jeigu būtų žengę, tai su ko nors? Jaučiausi, tai nu visi nori su manim kaut ko daryti. Jaučiausi, tai šiandien gali būti jaučiausi. Ar plaukus turėjai? Čia ne, tai tai ne vienas, tai ką aš tenkiu? Čia ne, tai kažkas alkoholikas ir kažkas. Čia ne, važiuojam, pinigai ant stalo važiuojam. O koks jo vardas? Aš nežinau jo vardo, Senė, aš nežinau jo vardo. Ačiū, sėdi galvo, dačiau. Nė, čia futbolistas? Aš nežinau, kas jis toks. Kas Kurie... aš toks? Velnias. Vapšiai, Velnias. Visi su manim nori kovoti. Aš esu į TikToką sėdėjęs. Džiaugsiu, dar parodysiu vieną Velnią. Visi nori su manim kovoti. Visi nori su manim kovoti. Senė, aš tavo bazarą duodu. Visi nori su manim kovoti. Kodėl jie nori kovoti? Nes jie nori mane nuleisti ant žemės. Nepavyks jum. Justinas, Vinkelius iš... Bavario, su Žinai, šitą? Šitą žinau. Man atrodo, pasisvorio kategorija visiškai kitaip. Jis yra toks kaip pasiau kreghedas. Jis, jis viskas kreghedas. Išpratėjusio bičio jėgo. Išpratėjusio bičio jėgo. <laughs> Išpratė... Kas čia, ble, nesportavęs naktį, nį kartą gyvenime. Iš kur pas tavęs presas, bro? Nesportuoju, seniai. Taip, bet iš kur presas? Nesportuoju gyvenime. Nį kartą gyvenime nesportavęs. Ta, Ble, ta, tai iš kur sportiškas e, bodys? Seniai. Ar tu tiesiog gimęs su Na... fitness bodys? Fitness bodys, gimęs. <laughs> su preso gimiai taip ir neseni. O, seniai. <laughs> du tai jo, jo, tai fitness bodys. Nesportuoju. Nį kartą gyvenime. Taip, bet iš kur pas tavęs? Tiesiog aš taip nuaugęs. Nuaugęs, ką aš nuaugęs? Tiesiog. Tai valgai visą laiką gerai, gal? Ble, ką valgau tą išėjimą? Bet kūro ir gerai, ir uostas. Tai o, aišku, seniai. Bet tai irgi gerai, jeigu tau neauga kilo, žinai, bobas ten ant kokso dėtų, tai ten dėl to ir kūdas ir būdavo. O aš vėl turkau, aš net nepasitaviau kaip prisimėgau, aš... cigaretė šiandien. Tai irgi gerai. Ne, galėk šau, galima. Nesmiršė, pakopinsikė, man juka. <laughs> jeigu žinokit, ateisi čia, nerukykit. <laughs> <laughs> čia tik aš galiu. Vipnairs. Taip, kur čia, ko labai seniai. Girdit, Nori kažko? Yra, aišku, senė. Jeigu yra... <gibliu> Atnešęs senis čia, fizz da, lipnairs. Spraitimą. Kaip tu, paliekai, dėsiu? Tai jis? Gersi? <gibli> aš užvairo suolęs. Ei, to, na, sako, aš užvairo, girdi. <gibli> aš irgi užvairo buvau. Dėkui. <gibli> Žinot, toks yra. Dalykas, kad tik čia gali rūkyti, niekas nerūkyti. Žinai, man daug kas rašė komentaruose po, po video nekartą, kad Valerą Valerą. Tau pas tave? Aha. Jo, kodėl? Po komentarų. Ko. Man įdomu, tai esu paklaus, kodėl galvoja, man rašė, kad nori toje tai matyti. Nes vienas iš populiariausių komentarų. Jo, tu, Maybakai, dažnai parašo jau. Dabar noriu sudaužyti Maybaką, noriu sudaužyti, sudaužyti boveriuką ir noriu sudaužyti petrą. Gali tai įti visi trys prieš mane vieną. Bet, bet Petras irgi nu, naujas edition, ne? Džanglų kingi. E? Greitai jo karjerą aš nutrauksiu. A ne? Tai tu, nes ta prasme jisai gerai, atrodė, prieš ką įsimūšęs? Prieš, prieš maibachą. Ne, prieš. Jo, prieš maibachą. Mai gerai, atrodė. Šimtas procentų, nutrauksiu jo karjerą. <laughs> Just... <laughs> nutrauksiu maibacho karjerą, nutrauksiu valviriuko karjerą ir nutrauksiu pono e, Petro karjerą. Nu, ponas Petras, kuris būtų sunkiausias matomas? Nei vienas man. man Soras, šimtas kilogramų ir, ir panašiai. Nežinau. Nu, tiesiog, ten, nu, kuris nu, nu. Ko, ko, kovoja prieš žurnaliuką dabar. Ten buvo vienas. Mačiau, mačiau. Ten buvo vienas Soras. Visas <laughs> ponas. Ja. Taip, tai aš nutrauksiu visų trijų karjerą. Tai kas bus agant prieš ką? Dar nežinau. Tai... Aš, aš kitą dieną sužinau, kad aš kovosiu su tuo ar tuo. Nebijai? Niekart ne, nebijau eidamas į ringą. Neį kartą. Nebijojai. Ne. O ką galvojai? Ta diena. Nieko negalvojai. Kad aš grįšiu pa šeimą, kad aš grįšiu pas savo dukro, kad aš grįšiu pas savo mylimą merginą. Ir... Na nu dabar jo, okay. o prieš tai, sakykime, pirmieji Dženglkingai, ką tada? Miami's pats pirmas buvo, su kuriuo kovojau Dženglkingai, e. tai jisai svėrė apie 90 kg. Tai išeidamas į ringą aš galvojau, kad bus pati sunkiausia kova kurią gali turėti. Pati pirmo kovo džengalkingė, rugsėjo 11 buvo e, kova. Čia m, džip, ne džip, o ozata arena, kur yra. Kaip jinai. Ne, nu, karo čia. Tai ten buvo, pati pirmo mūsų kovo džengalkingo buvo apie 2500, gal 3000 žmonių. Jo. jo. Mes, mes pildome arenas. Mes pildome arenas. Jūs kalbat šūdus, kad niekas jos nežiūri po 2-3 tūkstančių žmonių. Dabar artimiausia Džengel Kingas bus Panevežį, kur talpina arena 7 tūkstančiai. Tai manau, kad mes vėl supildysim areną. Kaip Ir... palankoji renginys? Aha, Jėnai. Nes palyginus su praeitų renginiu, tai buvo man kaip žiūrovui, tai buvo žymiai įdomesnis renginys, daugiau highlights buvo gerai pradėjai kovą, po to ten viršilas, aišku, ta kelenkė tai iš viso šiandien. Tai aš, ne, aš net parodysiu žmonėms. Čia bahuja. Čia, čia visi bahuja. Dirksti, ble, atmeti, kėdinti, ką aš galvoju, o čia bahuja, žengim, le, moka, šitas. Jis <laughs> da, ten aš bahuja. Dainiukas, ar hu jenas? Dainiukai, likėjimai tau. Tai jisai kovos dar? Dainiukas? Ne, jis baigė karjerą. Baigė? Taip. Nebenori, tik komentuoti? Taip, vis dabar tik tais komentatorius. Ir... Bet, o, labai... Gerai komentuoju. Jis pats stipriausias iš džengalkingo žmogus buvo iš tikrųjų. Ar pagal jėgą? Taip, jis pagal jėgą. Jis pagal jėgą yra šbėris. Bijotum prieš jį mušti? Taip. Prieš jį išeitum? E, jeigu sumokėtum gerai, tai <laughs> nesvarbu man prieš ką, man svarbu, kad man gerai sumokėtų. Begalvotum, kad praloštum? Ar pralaimėčiau, ar laimėčiau, nesvarbu. Aš prieš žiniuką tikrai nelabėčiau. Nu, prieš žiniuką aš jį žinėsiu. Jisai kaip terminatorius. Jisai eina žudyti. Jisai neina kovoti, jis jisai jis eina žudyti. Jis ten toks žudikas. Jisai visus daužom. Visus. Jisai jis terminatorius. Ko esu rasiu. Ir komentoju gerai. Jo. Jūs tai negirdit? Kaip? Jūs tai negirdit? Ne, aš, aš, aš jau. Jūs ten viduje būnat. Taip, taip, taip. Dabar žiūrėkit atdžiai. Žirėkit atdžiai. Jo, čia kryto, čia pamenu. Kai aš jau galvoju, kad. Jo, viršlaip bus pizė. Jis da, čia ne leistinas mūgis. Ir dabar žiūrėkit. Atėjo keleinos. Dar geras. Matot, laikykitės. Matot, dėnyėte? Pff. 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 Va čia visi buvo, vahuje seniai, visa are... arena. Visa arena. Jis pats užsiveidęs. Taip, jis pats užsiveidęs, jis pats vykdė. Aš įprasty, sako irgi. Visi. Įsivaizduok. Aš nieko neturiu prieš to masino, jisai žmogus kaip žmogus, viskas gerai. Aš su jo pyčiu neturiu. To masino, jeigu žiūrėsit, žinok, aš neturiu prieš tą tai pyčį, nieko, viskas gerai. Visa arena skandavo. To masino. Visa arena, viena, viena, Tomasino. Po šito smūgio viskas apsivertė 190 laipsnių. Viršylą! Viršylą! Visa salė, 2000 žmonių. Visa, 2000 žmonių. Viršylos, vardas skandavo. Po šito smūgio. Viršylą pats susivedęs. Tikrai. Pizda, nahai. Pizda. Aš, aš, aš šiandien su juo dirbu, aš sakau viršylą. Perik per į kickboxą, nahai. Tavo, blei, viskas gerai, tavo ho, jo, skaido, tu smūgi, kairėje, tą gerą turėjimą, visą laiką, kai skairėje, rūkšiai, čiūmpi, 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 Nu, to ir prasidėjo, ne? Nu, iki viršūniausio, ne? Kur buvai talimi? E, ne, jie buvo, jog iki viršūniausio. Dominikai, bratva, I love you. Nebuvo jokio, jokio iki viršūniausio. Nebuvo jokio iki viršūniausio. Tiesiog įsidėjo, aš jo iš vis nepažinojau. Iš vis nepažinojau. Aš nežinau, kas jis toks, kad jūs ką darytumėt. Nieko, aš tiesiog dirbu su nekilnojimu turtu. Mano pusvirlis Vilniuje užsiminėjęs su nekilnojimu turtu. Jis pardavinė sodybas, ten būtų ir visą kitą, aš jam padėdavau, ten jeigu jis sodybas kažkokias nupirka, aš nuvažiuoju jį remontuoti, kaip aš su, su statybom nemažai žinau, žinai, nuvažiuoju jį remontuoti ir jis jį pardavinė. Vienai sodybui sėdžiu, ten žmonės dirba, aš sėdžiu TikTok'e ir randu video. Kuris norit išėjti prieš mane, kuris nėra nei kočiokas, kočiokas ar dar kažkoks, aš, aš turiu šitą visą video, aš viską turiu, žinai, jis įsaugojęs. Girdėjau ten klaipėdai, realiuji. Realistipu. Prašau, nereikia. <laughs> ir, ir tiesiog aš jam parašiau, nesu kačiukas, nesu nieko lankęs, galiu išeiti. Tiesiog va tai, va, pakomentavau, nu, nu, nu. jisai. Jisai parašė, ok, išeinom. Tiesiog, tiesiog va tai, va. Nu, nu, nu. Ir viskas, tiesiog sako, išeinom. Aš sakau gerai. Jis sako po dviejų, po dviejų, po trijų savaičių, žinai. Uh -huh. Sakau, gerai, žinai, antipocho. Tai nes... tu dirbi, typu. Na, aš dirbi, žinai. Ir tu gyvenime dar, na, nu, nepopuliarus ir... Ne, visiškai manęs niekas, niekas nežino. Visiškai niekas, aš niekas. Uh -huh. Sako, gerai, viskas, išeinam. Įsmam po savaitės, kamina. Sako, po savaitės mūsų kova. Dominikai taip nedaroma. Greičiau tai panika. Nu, nu. Sako, davai darom po savaitės mūsų kovo, aš atvažiuoju į Vilnių, Rosiusalę, išėjai. Galėjau laukti, ble. Ne, atibuoju, davai kur, davai, <laughs> žinai. Blė. Kas buvo on the line, ta prasme, ką jis to siūlė? Tiesiog muštis, ar kad tai bus video į publiką, ar kad naudos pinigų, ar kažkaip. Nieko apie pinigus mes nekalbėjom, nu, su Dominiku nu. mes apie nieko nekalbėjom. Tiesiog pasimokiau. Tiesiog jo. Tai tiesiog išėdom, sako, darysim laivą į Instagram e ir, ir viską, žinai. Netvariai į G, mane ir vo. Vat... Jis išnuomavo salę šituose lazdinuose ir tiesiog jis atvažiavo. Visi. visi. Aš e, tą pačią dieną pakūriau laivą savo Instagram, e. mane žiūrėjo 16 tūkstančių žmonių, aš sėdžiu ant, ant, ant kėdės, lukė ir rūkau, geriu kavą. <laughs> ta ta pačia diena, kai man reikėjo kovoti. Jau. Į mane man žiūri 16 tūkstančių žmonių ir, ir nežinau, 80 procentų rašo, Valero, tu lohas, tu neteisi tą ringą, tu bijai dirkščio, tu, tu dirks. Dirkščio, dirkščio, ble. Ir tai teisingai. Dirkščio. Dirkščio, nu? Dirkščio, aš sakau. Dir, dirkščio. Dirkščio. Bet tu, oho, ruskiai, galim biškai kliūti. Ką čia, jo? <laughs> ir ką čia, sako, tu čia apsimyžęs, tu neteisi. Ir tai tu esi niekas nežino, ne? Niekas manęs nežino, ar įlaivą? Taip, aš šiaip, šiaip darau laivą, nors Dominikas jau papublikavo, pabli, pabli, kad mes kovosim nu. Instagram'e. Ir viską aš turiu, viską, visus video. Žiūrėkit, pirmą kovo parodysiu. Mane ten sulupo kaip šunį. Na, nu, aš va ir sakau, kad aš atsimenu, reiškia, ja, nes, nes tai sudaužė ten blo, bloga kokybė. Jo, jo, jo. Jis ten, ten greitai, ne? Jo, jo, jo. Bet aš raundą atsi laikiau. Je. Yeah. Nu jo, prieš dirbti, blėt, yra ką veik, tas tai profesionalas. Na, mūsų, mūsų pirma kova. Mūsų pati pirma, <laughs> pirma kova. Nu, driks, tai jis, ble, atrodo. Ne, aš jo nepažįstu, jis mane pažįsta. Taip, aš jo nepažįstu, jis, jis manęs nepažįsta. Aha. Ir tu va toks, aš jo. Ir aš va toks, ateinu. <laughs> Dvigubai mažesnis, ble. Nu, haha. Pabūti, valeriausia nesideda. <laughs> Nusiplonę. Grinai, valeriausia šau. Ką? Dirgys, gawai, čia what? Sprogą dugnai. Jau čia drekstiškai skandęs, buvo nuo tavo strategijos. Niekada gyvenime nematė, nematė tokių veiksmų. Niekada nematė smalūno. Brolį, I love you. Už nepadarytus namų darbus. Ja, žinau, aš... uh, tai kepinis. Uh, ja, aksu, kepinis, pina. Žiaurų. Apie tai atsistojau, seniai. Jau, nu, nu jo. Bet jau oro jau jau jaučia. Jis dar, bet atsistojau. <laughs> Tik liu stoja dar. Taip, bet ne visi atsistoja po jo kepenų. Buvo oro, ne. Pritrūko, bet atsistojau. Jo, ja, jo, ja, nesukritai tiksliau. Taip, taip, taip. Jis dar kepinis čia. Ar čia viršyla komenta? Ne, čia jau pusbrulis komentau. Valerija, du tems į kentro raundą. Pailsėk dabar, biškė. Devynios sekundės liko. Bus minutė per trikelę. Kovai išėjęs į kentro raundą. Dar viršau, mūsų master, tai, tai. Aš, ka, aš, ne... Uu. Uu. aš kui, kai jis mane daužo, aš nemu. Ško, įkės įzy, tai, tai. Aš pirmą kart, kartą, kartą ringia buvau, seniai. Aš pirmą kartą ringia buvau. O ką tu galvoj, ble? Nieko, nah, seniai. Ką tu norėjai sudaužyti, dar ką, tu išvis galvoj? Du miri, matai, nu tai nu ką, nu ką, į ausį, nu <laughs> ką. Galvoju, prisikabinti, nu ką, į ausį, kuros. Sunku, bet aš jau, nu ką, nu ką. Po, kai galvoju, prisikabinti, nu ką, jau, bet kaip į savo kepenis praėjo visi norai, kas. Na, <laughs> ne, berko, o jeigu kas? Jis da! Na nu, viskas, man ten buvo batai, seniai. Čia yra batai. Tu, tu praseistum iš Dominiko į kepinis, tu, aš nežinau, ar tu atistotum. Aš esu į kepinis praseidęs, ne iš Dominiko. Bet ne iš Dominiko. Bet ne iš Dominiko. Tu patikėk manim, jo dešinė ranka tokia stipri. Kairė. Jis, nu gal kairė, jo. jo, jo, jo kairė, jau, kairė. kairė, jo. Pis dešinė. Remigijus irgi sako, dabar paspareigojam, pas, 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 pas žinai, su Dominiku. O, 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 ir Dominikas užgalė. Pfft. Jis tą smūgį labai daugą mačiau patys. Ir viskas, ir emigas sugrįta, nes pas jį yra astmas, žinai. Uh -huh. Jis yra asmeninkas ir, ir tiesiog jis nebegavo oro ir viskas. Jis tiesiog gavo į kepinį ir, ir sugrįdo. Uh -huh. Ten ragas. Buvo. Tai ten ir be, be astmas galima sugrįsti. Tai, tai, nu, tai... kiek, dabar kiekvienas džengalkingė, pavyzdžiui, gauna kepinį iš jo. Viskas, jis nebegali kovoti. Jis nebegali kovoti. Tas buvo su kaukė tiesi zonos. Jis gavo vieną, op, op du smūgiai. Viskas nėra žmogaus. Uh -huh. Viskas. Tylgi kumščiai, kur buvo? Taksį parke. Mm. Jis nebegali kovoti, viskas. Jis negauna oro. Jis pabėgo iš, iš, iš kovos. Viskas. Jis tai pasėmė 10 štukų, o taip buvo. Nes buvo on inclusive. Kas uh, stato 10 štukų, dar tas dukas rudas buvo ir, ir dar jo draugelis tas kažkoks. Sako, aš tau 6, o tas 4. Nu tai kartu čia 10 štukų iš viso. Dominikas sako, give me my money, 10 štukų, kad išjungė. Pizė, iš dviejų smūgių žmogų išjungė. Iš 10 šiukšlių pasiemė, va tai ką man? Norėtum 10 šiukšlių pasiemti, va iš 2 išmukių. Iš 2 išmukių. Jo, Sorija Hebras, aš einau ten, kur karaliai pėsti vaikštą. <laughs> Noriu prukui jau? <jo? laughs> aš antruogę. Negaila. Sakiam, žinom kaip tu. Aš žinomas? Tai aišku. <laughs> <laughs> nu, iš žinoma žmogaus gerą girdėt, kad žinomas. O, Turkija. Turkija. Niekas nenupysys minus žakdėlį. Turkija. Na, nu, jeigu na nu prizinas suras. Na, tai. Euro kainuoja. Tai kur mes vaigiam? Ai, bet tuos. Aš ne, nesuprantu vieno dalyko, ne? Kodėl žmonės mane nekenčia? Galima pasakyti, kodėl mane žmonės nekenčia? Gal kad tu per daug begėdis ir per daug drąsos turi tas nervina? Per daug sau leidžiu. Per daug leidžiu, per, per daug šneki, per daug nefiltruoji. E... Per daug keikės, mušies. Aš nesimušu. Aš darau šau. Nu. Kurie, kuris mano šau dauguma nepatinka. Tai vad aš žaguvoju, kodėl? Nežinau. Bet gal tiesiog jiems reikia laiko, kad išgirstą apie biškį daugiau. Jie, jie nežino, koks aš esu žmogus. Štai ką aš sakau. Jie galvoja, kad aš esu tembelnis, dar kažkoks, kuris ateina į džungalkingą, kuris daug šneka, kuris ant visus stumia, nes aš toks esu žmogus. Aš ateinu, kad aš padaryt šau. Aš ant bet ko galėsiu stumti, aš ant dominyko galėsiu stumti, aš ant viršylos galėsiu stumti, sorry broliu. Mhm. Nes aš, jeigu norėčiau, aš stumčiau ant kiekvieno. Nes man pocho yra. Aš noriu padaryti šau. Aš noriu padaryti kažkokį blėti realybę, žinai, kad ten ant to aš stumiau ar ant to aš stumiau, žinai. Bet aš gyvenime visada spaussiu pietakus jiems. Visada gyvenime. Tiek Dominiku, tiek Viršilai. Aš visi, visada spaussiu pietakus. Nes jie mano draugai, mano broliai. Mes, mes su Dominiku susipažinom iš viso iš oro. Nu, vakar per video. Taip, vakar per video. Pirmą kartą, va, tai aš jį pamačiau. Aš parodysiu to video. Kai aš, kaip aš ant jos stūmiau, matė, ar ne? Kažkas. Aš kažkas. Nematė, ne, už ne, ne? Jok tai parodysiu. Tark kitą, Rojano Kunigė, jeigu tu nori pusę liamo, tai tu esi toks duchas, kad aš vahuje. Tokių duchų kaip tu mažo. Kam nahu tau pusę liamo reikia? kad išeitum, tu gali išeiti ir be pusę lemo, kam tu tos pusę lemo, kam tau tas pusė lemo. Nu, tai jisai dabar sėdi, žiūri ir sako, tai kiek tu man valerą gali, gali pasiūlyti, kiek jūs galite pasiūlyti. Tris eurus. <laughs> Nesvarbu, kad tu ten su savo tom mašinom važinėjai, aš neturiu tokių mašinų kaip tu, neturiu tokių mašinų kaip tu, neperku. Aš važinėjau su supistu kurva ketvirtų gėjai savo hatą, o tu važinėjai su savo tom... Kokiamis tom tai mašinom važinėjai? ER aštuoni. ER aštuoni. Apspjaučiu tavo, tavo R8 nahų ir apmiščiu tos ratus nahų. Aš važiuoju su savo tepelinų kurva ir tau kurvas pjaunu ant lango. Tavo tas R8, ką jis reiškia? Nieko. Skreplis nahų ant lango ir nusivalytum dar nahų su savo tais kurva valituvais, jobanais. Pastai, ryčka irgi račiosi, kad. Tai ko, nusikirpai, irgi priklauso, neatrodo? Ką tai, žinai? Dabar irgi priklauso. Tu dabar išsibrožišę kažką? Jo, čia. Linija. E, Kirkdavau, žinai. Man siūlė savo... irgi liniją daryti, aš kažkaip pats atsakiau šį kartą. O gal ir pasidaryt po? Aš kirpdavau, žinai, taip. Visada tai... Nu, seksiukas toksintis su... Nu, jo. Su maikytas. Jo. Bet visada... Ir vieną kartą nuvarėjau kirpyklą, ne? Ir prieš mane sėdė vokietis kažkoks, ar vokietis, ar anglis kažkoks, tai jis angliškai kalbėjo, žinai. Ir mane kerpa, kaip visada. Ir sėdė prieš mane, sakau, next time, my dude, disvai. Savo kirpėjų, kuris mane kerpa. No, ok, don't worry. Jis taip visada man taip kerpa, kaip tą žmogų, kai aš mačiau pizdais. Ahuienai ah, atrodo, iš tikrųjų, dabar aš visada taip kerpos, kaip jis kerpo, kerpasi. Ne, gerai, gerai. Aš ir man ragauju. Kažkas čia kažkas linksmiau negu šiaip su mūsų šiandieną trečią, ne? Jo, jo, jo. Aš visada palikdavau čia biški viršų, žinai, nu, nu. ten ilgesnius plaukus, dar čia persitrumbėdavau, visą kitą. O dabar va, visada va tai va normaliai, kad būtų va tie va čiški ilgesni ir čia va tai va nuskučia. Achujenai atrodo. Achujenai, achujenai. Na, nu, kažkaip tai va. Tinka. Man tinka, tinka. Nusikirptų, bleet, plaukus. Nežinau, aš jau kokius penkias savaitės, o tai buvo. Bos aš jie pažinojau, einu, tai einu, einu. Nežinau, ką ta fakas šitas, žinau. Pagalvo, lyero. Pagadžiai, penkias, bleet, galvo. Vata, kur tavo plaukai? Nusikirtus plaukus, bleet. <laughs> nuskus, nuskus mane toj greitai. Turi mašinką, seniai? <laughs> Blet, gaila. Taip, pakalbam dar kažką. Tu man pasakoj dar įdomią istoriją, ką tik kol rūkiam, kad tu esi į avariją patekęs. Jo, esu į labai... Na žmonės nežino? Ne, nežino. Niekas nežino. Net mano draugai nežino. Na nu, gal kažkiek žino, bet netiek. Tai jo, turėjau labai stiprią avariją, dėl kurios dabar irgi lakstau. Net visi mes lakstom. Turėjau stiprią avariją, kuri atsėjo man gyvybę, galima sakyti. Buvau mylės dvi minutės žmonės. Esat kuris nors mylės dvi minutės, bet aplinkiniai padėjo atsikelt kurie ėjo tą vakarą iš klubo ar iš kažkur. Tai fura nudaužė. Jo, mane fura nudaužė. Ar su... rodė per FaroSchild? Rodė per FaroSchild video, nežinau, gal jau užtynė, aš nežinau, YouTube yra. Kai važiavau visiškai trupas, buvau susipykęs su savo AEX ir tiesiog važiavau į klubą, prisigėriau ir turėjau gerą mašną Dodge Challenger. Ir tiesiog važiavau per raudoną ir mane fura nutaužė. Aš mašinos nieko neliko, o mane, aš kaip visada mėgstu važinėti be saugos diržo. Kaip nes... pačiu? Jau, iki pačiu važinėjau, man draugai sako, ble, jis įsiek diržo, ką čia važinėjai, mėntai pamatys ir visą kitą. Na, nu, bet aš mėgstu važinėti be diržo ir tą dieną mane išgelbėjo tai, kad aš neturėjau saugos diržo. Ir mane fūro nutrinkė ir mane išmetė per vairuotoją pusę stiklo. Isi... Atidarytas langas buvo? Atidarytas langas jau. Ir, Pal... ir realiai iš, iškirtai per langą? Iškirtai per langą. Išmetė. Ir normalu, ir viskas gerai buvo. Ir aš neturiu, neturėjau nei vieno įbrėžimo. Ar buvo mašina? Mašina trupą. Variklis už 150 m mėsos, mašina dar kitoj pusėje. Tavo mašina buvo? Jo, mašina buvo. Buvau išleidęs visus savo sandu, pasant šitas mašinas. Dutch Challengeri. Jeigu kas nors pirksit, važiuokit be diržų. <laughs> <laughs> Tad, tada gerai galim katapultuotis. Jo, Katap... ir atsidarykit langą. <laughs> Bet nevažiuokit girti, tai yra blogis kai važiuojate girtas ir negalvojate apie nieką, tai yra blogis. Aš tada negalvojau ir tada buvo man labai blogai. Bet svarbiausia, kad aš sveikas gyvas, turiu duklytę, turiu savo sužadėtinę ir dabar čia sėdiu pas Alekšau. <laughs> niekas nevažinėkit girti, tai blogis. Ir žinokit, ne, niekas nenorėkit mirti, nenorėkit, kad jums susuotų širdis dvi minutėms, nes matysite tai, ko nenorit matyti, daugiau nei ratai veikia. Tik įmirkštat. Fly high in the sky? Jo, dis. I flying. Fly high in the sky. Ne. Yeah. Matysit žmonės, kurių nenorit matyti, bet aišku, nematysit veidų, visą kitą. Matysit tik baltą fono. Kaip aš mačiau. Sunkus mano gyvenimas, o jūs galvojate, kad kas mane lengvas ir rožiam klotas, tai yra blogis. Kas man labai blogai būdavo. Jūs negyvenot globos namuose, negyvenot su mama, kuri buvo alkoholikė, negėrė, negyvenot namuose, kur jums užrakinta šaldytuvas 24 valandas ir negali valgyti. Mano patėvis užrakintavo šaldytuvo ir neleisdavo man valgyti. Ateidavo ir sakydavo, ateisi valgyti, aš tavį nakui papjausiu. Tiesiog toks mano patėvis būdavo. O kaip dabar santykiai? Su kuo? Su mama? Su mama aš nebendrauju. Su so, šeima patievis ne? Ne, patievis miręs. Uh -huh. Sudegė. Life is life. O tėtis? Tėtis miręs man, kai buvo šešimetai įsimylę, išgėrė alkoholio ir mirė. Iš penkių žmonių išgyveno vienas. O kas atsirado? Tėtis išgėrė alkoholio, to, kurio matomai per stiprus buvo ir Ir tiesiog buvo žiemą ir jisai. Sušalo. Su Sušalo ir mirė, tiesiog jo. Sušalo, ne? Manau. Man buvo šešimetą, aš nelabai ne jo prisimenu. Ir tiesiog mirė. Tai tavo šeima dabar yra e, Enrika. Enrika ir mano vaikai. Kadukra. Taip, čia yra mano šeima pagrindinė. Dar turi broliu, kuris yra labai kietas, dengalkingai visus išjungtų. Net mane. Žiūrė, žiūri brolius ta. Jisai labai mane palaiko, jis man Ai. paskambina ir sako, blet valėra, tu esi tie huliganai. Tai tavo tėvukas, ne? Ale. Jis mano, jis nors yra jaunesnis už mane, bet jisai mane labai palaiko. Nu. Labai žiauriai palaiko. Jis man paskambina, blet valėra, tu pasiek į gyvenime tai, ko niekas negali pasiekti mūsų šeimai. Tu esi star poweris. Mhm. Blet, jis man skambina ir sako, tu ten pavarai taip, tu ten tą ta, taip padarai, tu taip. Aš myliu savo broliu, aš myliu. Super. Jis broliu, žinau, kad tu žiūrėsi, aš tave myliu. O dar, e, turi brolius esu? Ne, vienas brolius, tik tais ir trys sesės. Su <coughs> sesėmis iš vis nebendrauju, o su broliu bendrauju. Su sesėmis kartais nu, per šventęs pasiskaminam, palinkim Jenskiriam, Jenskiriam gerų dienų ir visą kitą. O su broliu beveik kasdien bendrauju. Nes, žinai, brolius yra vienas. Nu, mano brolius yra mano patėvė. Mano patėvė. Bet vienos motinos esam. Taip. Tai bet jis man kaip tikras brolius. Ne mes ne vieno, tėvo, bet jis man kaip tikras brolis, nes jis yra jaunesnis, aš jį labai mušdau, labai mušdau jaunystėje jį. O dabar jis mane gali mušti. Bet aš jį anksčiau labai jo bijodavau. Atrodo, blecis, jis man desnis, tam desnis, man pistų galvą. Bet aš dabar pistą jam į galvą irgi, nenusileidžiu. <laughs> bet kurio mes daužomės, nachui. Iki pačio. Iki pačio. Bet dabar gerai, suvainom, žinai. Jeigu taip išgeriam, žinai, tai blecis, šito, žoja, blecis. Atidisiu da, nachui, šito. Taip, ja, dysida nahai. Siaub, bl ⁇. Įtau žydomas, nu ką, nu brolyčiai, nu įtau žodžiais ir viskas. Atvažiavo gartamente, bl ⁇. Štai to ko, pas mane toks būzas, pas į toks būzas. Nieko čia nebuvo, ką čia buvo, mes nukritom ir viskas. Pas mane toks būzas, pas į toks būzas. Paslydomu. Paslydomu, nu abu du. Į viskas. Tai kai mirė jo tėvas, mes galvom, kad jis išleis, kad mums išleis laidotuvės, o mes abu du uždarysime. <laughs> Sėdėm minutį. <vienutin. laughs> <laughs> Ble, įsivienoj minutį, aiškiai toj. Sako, ei, Valė, mane Valė vadindavo, brolius. Mm. Ei, Valė, ką tu? <laughs> Nieko, ką tu? Nieko, turi cigaretę? Ne, ne, o tu irgi ne. Ką darom? Dovai, pabandom gauti cigaretę. Ir abudui tas duris, geležinė. Bū, bū, bū. Ei, dugit, parūkit, naχū, arba pasikarsiu. Atėjo valgis. Nu, ateinamentai nuvedai, kai tą vienuotę kūros su bananais sudaužo. Bū, bū, bū. Kokį jums piparai cigaretę, nahū, uždarot, tas duris kūros, vėl paliekat ant kokių dviem, trim valandom. Aš vienuotėje, kitoje vienuotėje išleidžiu kurvą, vėl nuvedai tą, kur kūriušnia, kaip aš vadinu, žinai, kur žmonės guliuojantos lovos ir skaitau ant, ant durų parašytą. Aš čia mirsiu, aš čia pasikarsiu, mano gyvenimas čia bus baigas. Mot motivacinės čia. O, to, tokių žinučių prisiskaičiau, aš vahuje. Taip, guli lovai. Ir čia uždlovas, nu tai kniušiniai, žinai. Uždlovas, užkritė kažkoks papiriukas, žinai. Pakėlė šitą papiriuką, ten tabakas ir iššta. To... Suvaryta, žinai, parašyta, jeigu čia rasi tabaką, rūkyk. <gulis> Kuru atsisuko ten tabakas? <gulis> tai cigaretės nebereikia. Na, no, tai cigaretės nebereikia. Išpurčiau aš tą kūruvą tabaką, o ten buvo, ble, laikraštis. Aš susikau tą laikraštį nachui, parūkau, užgesinau, sako, e, man tie, sako, aš turiu parūkyti. Sako, kaip tu gavai, tai, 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 tai. O ten po, po lovo buvo tokia skilė dumo. Ir ištraukit tokį blėt plytgalį ir gali matyti kitą. Sako blėt, bet ką daryk, kad tik man atsiųstum tą kurvą, činčiuką, aš noriu rūkyti. Tai ką tu galvoji, aš įsitraukiau va, tokį pačią niūrovą, lygį tokį pačią niūrovą iš kelnių, nes net į momentą gali pasikardžina visą kitą. Ir bandžiau prastumti akmenuką ir prastumt akmenu, išėjau už... už, už Na, nu, karočiau, užrišau ten tą, kad neišbėgtų tabakas. Pirmai tai. Užrišau atminuką ir metčiu per tą skylę. <laughs> Gal ko bi šimtą razų bandžiau. Ir vis tiek pataigyva, jis vis tiek parūkė. Pirmiausia, dėgtuką ir šitą. Kaip jisai. Šitą rypkę. Na, nu, ka, kad dėgtuką prisidėčiau. Taip, taip. Na, nu, šitą pririšau, nes ten buvo, karočiau. Stalčio atidariau, žiūri dėgtuką, žinai. Opa, numečiau, jisai parūkė. Mes dabar parūkiam tą vieną kurvą tabaką, na, kaip pizdanas tiek prisvajęs. Taip, buvo, laikotam. Para laiko. Para, Jau, para laiko. Tiek, bet aš tiek prisiskaičiau. Ant lovos parašyta, aš čia persipjausiu vienas. Aš čia padarysiu tą, aš čia padarysiu. Na, tai yra o... tu gal palikai kokie moteris. Nieko aš, aš ne... tai man, čia palikau, aš žinau, kad čia, čia mane išleistų. Nahai, iš ten kurva. Tokį citatą prisiskaitėm, kad aš baha, eseniai, aš tau atsakau, ble. Mano gyvenimas toks ilgas, kad mes čia galim sėdėti 24 valandas ir tu bės klausysit ir klausysit vis naują istoriją. Aišku, žmonės galvos, kad čia prigalvota, bet čia yra tikras mano gyvenimas. Niekam nelinkit turėti tokį patievę, kaip aš turėjau, ir nelinkit turėti tokias mamos, kaip aš turėjau. Aš myliu savo mamą, bet nelinkit turėti tokias mamos, kaip aš. Nenorėkit ne gyventi globos namuose, kur viskas yra ne taip, kaip jums atrodo. Žagarės globos namuose. Rinkėjimai. Vis dar egzistuoja globos namai. Man? Ne, ta prasme, ar jie egzistuoja? Dar... Ten, kur aš buvau dabar, nebe globos namai, o kažkokie vieną dienį susitikimai vyksta ar o kažkas. Kaip tarp... pažiūrė, o kaip, pažiūrėjau, jeigu sutinkit kokį žmogų gyvenime ir tau pasakot, aš irgi buvau globos namuose, esi tokius tikėtis? Labai daug. Daug, ne? Ir aš labai jos labai gerai suprantu, mes... Vėl, labai... kaip, kaip jūs... Mes labai gerai sutarėm, mes labai gerai kalbam ir aš žinau, ką jis patyrė, jis, aš pasakau, kad aš taip pat ten gyvenau ir, ir visą kitą. Jis tiesiog supranta mane, aš suprantu jį, jis žino, kas yra globos namai, jis žino, kas yra atimimas iš šeimos kas nebuvimas su mama visais šitą laiką, kol tu esi atintas. Visą laiką žinau, tiek aš, tiek kiti žmonės, kas yra globos namuose augia, kas yra gyvenimas. Dabar psichologai, visokie psichiatrai žiūri ir galvo, o, oh, valėra, tai jau žinai pilna turi vaikystės traumų, žinai, ir panašiai. Aš neturiu traumų. Na, nu, va kaip jie traktuoja, žinai, mm. kad taip, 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 taip. tai šitie įvykiai, reiškia, tai padaro, va tokį, koks tu esi dabar. O kaip tu manai, koks tu būtum buvęs Valerą, jeigu tu būtum užaugęs, būtum užaugęs, nu, normalioji šeimai? Beje, seniai, negaliu atsakyti iš to klausimo. Tu bent galės įsivaizduoti, kas yra normaliai šeima, kad ne. tu būtum auklė. Dabar aš turiu normaliai šeimą. Nu, vad, auginėje, ne? Man... Aš, aš kuriu normaliai šeimą. Nes turiu gerą pavyzdį, kas yra nenormalu. Taip. Mano šeima yra mano brolis, mano, apie aplomai, apie mano šeimą kalbant, mano šeima nėra normali. Nes mes, na, nu, kaip sakyt, mama alkoholikė, mama alkoholikė, tėvas alkoholikas, vaikai atimti iš mamos, pa, pa, patupdyti į globos namus. Tai ar čia yra normali šeima? Aš, aš manau, kad ne. Iširusi, visiškai. Iširusi. Jeigu tu savaitgaliais grįžti pas mamą, ne? Tu grįžti, pažiūrėjai, būni nuo pirmadienio iki penktadienio globos namuose, mokinėsi mokykloj ir tu grįžti penktadienį namo ir tu matai mamą girta. Ką tu nori daryti? Nu, užnekėt pradžiai. Aš, ne, aš, ne, aš nežinau daug ką šnekėti. Mano mama girta, kažkaip jau išnekėt. Ir nuo, nuo penktadienio iki pirmadienį girta. Aš seniai, ne, aš, senia, aš nenorėjau būti namuose. Mes su broliu esame net pabėgę iš namų. Mes pabėgome į Joniškį, mes, mes pabėgome į didesnį miestelį iš namų, nes mama buvo girta. Mes nenorėjom būti namuose, nes patievis jam uždavo visą kitą mes nenorėdavom to matyti, nes esame daug patyrę. Mes nenorėdavom to matyti, kad kai patievis puolant mamos ir visą kitą, mes tiesiog su broliu susirinkom, ką turėjom ten maistelį, kažkokį įsidėm į kuprinės ir nesubėgom. Nes gal penkias, keturias dienas buvom tiesiog miestelėje, kur savo netoliai ten keturi kilometrai iki Joniškio ir mes tiesiog buvom gatviai, nes mes nenorėdavom matyti, kaip ten vyksta, kas vyksta namuose. O tai nebuvo to instinkto apginti mamo. Nuo... Mes negalėdavo, mes maži vaikai, senukai. Man buvo gal 10 metų. 11, okay, okay. jisai dar mažesnis. Neįmanoma. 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 Mums tėvas po kaimo su kirviu patievis su kirviu vaikydavos, kad mes paindavom žuvies konservus iš jo. Tai sakydavo, tai yra mano konservai, jie mums vaikydavo su kirviais. Mes, mes labai, mes žmonės dabar galvos, kad čia blėtvaliai yra toks, toks. Mes, mes, mano šeima turėjo sunkų gyvenimą ir jūs negalvokit, kad čia yra išgalvotas istorijos, čia yra Aleksa, čia reikia pasakyti žmonėms tai, ko niekas dar nežino apie mane. Kodėl apie tai nežinau? Daug. Daug. Jeigu kas domina klausimą, aš atsakysiu. Tai žinai, čia iš kokių kampų aš. Iš visų seniukai gali klausimą, aš tau atsakysiu. Kas tik domina. Ne, no, neklaimoju. Aš. O ką tada svajoji? Oi. Ką daryti? A... Nu tai atsakai, palikai namus ir mamai pasakai, kad būsiu ten ryčiam fėjus, ar ne? Taip. Ja. Ir išvariai. Ja. Į Vilnių. Taip. Nu, tai tai reiškia kažkoks tas... buvo, noras dėmesio ar ten būti staržinai, kažkas, net, ne? Tai aš įsijungdavau teleką ir aš žiūrėdavau tas mokinukės, kur... Nu, aš atsivau, ne? Letiškai dročinau tais laikais. O, oh, dročinau! Tai pir, pirmą kartą jaučiu. <laughs> Mokinu. Jo, Irūna. Irūna. 1LT laikai. O, jie, sta. Mom LT. O taip, mes jau tada. Aš turėjau šitą irgi UNLT. Ir kas su mokinukim? Ble, ten mokinukės, žinai, buvo port stars. Blė, aš turėčiau jas dabar pamatyti, kaip jas visus atrodo. Aš mačiau Irūną. Aš, nu, nu. Tai čia, žinai, nieko gero. Irūnas, nus, oi, nus, nesusidrožęs. Tai kas bus su juom? Kažko čia. Ne, čia pasakojau. Čia. Offline. Nu, aš, kiek man gal buvo. Nežinau, ble. 15 gal metų, kai aš mamai pasakiau, kad aš gal 14. Ne, mamai sako, su tavimi negyvenčiu ilgai, sako, aš išvažiuosiu į sostinę, nes aš žiūrėjau per teliką. Įsijungi žinias, įsijungi žinias, o ne, žiūrim. Ir vis Vilnius, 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 Vilnius. Teletrysi įsijungi, Vilnius, Vilnius, Vilnius. Ir aš sakau, mama, aš gyvensiu Vilniuje ir mane visi žinos. Sakau, varau, jis mane per žinias, mane per kakadu rodo seniai. Nusalieta važiuoja ir kakadu mane. Seniai, man, blėt, atsiprašau žiūrovai, atsiprašau visų, bet mane visi žino. Kad ir koks aš esu ten pašlemėkas pagaljus, kad ir koks aš ten esu Belnes pagaljus, bet mane visi žino, gerai ar blogai. Bet kokia reklama, man yra reklama. Gera ar bloga, man yra reklama. Ne. Tai ar pasikeitė gyvenimas po žinomumą? Nusakau, aš karts pa dabar išeinu, aš matau, už viršiną kokį gyvenimą nebuvau matęs anksčiau. Taip. Aš va vaikščiavau po Londono gatves, niekas į mane niekad nežiūrėdavo, ar ten aš dar mokėdavau tai biškiškai, žinai, pa, pa, ne, nematomai vaikščiavti tose gatvėse, man reikėdavo dėmesio, žinai. Mm. Dabar ir man atrodo ir vis į, į ateitį, pažiūrėjau, Lietuvoje vis gali būti sunkiau. Tu greičiausiai iš vis negali praeiti niekur, kad į tai kažkas nors bent netkreiptų dėmesio, Taip. ne? Tai čia yra sunkiausia. Man tai yra pohui. Bet kai aš einu su drauge, į kokią parduotuvę einu, ne? Ne, nu, ne. Nu. Jie mane man išdrįsta į akis pasakyti, kad... Bet jie žiūri, ne? Jie, ja, bet jie žiūri. Ir aš, pavyzdžiui, kažkur nu einu. Ir praeina kažkokie dukai, bernai, ne? Ir mano mergina pasilieka kažkur, ne, aš einu vienas. Ir giriai, o žiūrėk, čia tas dukas vaikšta. Girdisi? Jinai jina išgirsta, A, bet aš negirdžiu. Taip, taip. Prie jos gali, žinai, pasakyti. Nu, jie gal ne, net nežino, kad čia į tavo, tavo, ne? Nu, jie mato, kad aš atėjau, A -a. žinai. Prie jos gali pasakyti, kad aš duchas, bet jie man į akis neišdrįs pasakyti. Hmm. Nu, neišdrįs, nu, nu kur aš nežinau, kodėl neišdrįs. Jie ten parduotuvėje gali pasakyti: Tuo, į duchą, žiūrėk, šitos džingaus kingo, bleet, toks ir toks, anoks. Mano draugė išgirsta, bet aš neišgirstu, bet jin man pasako. Ir tai mane pykdo? Mane pykdo. Ne, ne. Pykdo, La, žiauriai pykdo. Tai jau Jūs... konfliktuoj? Aš. Nu, va, taip. Uh, uh, su su jais, su kitais taisais. Nu, va, pažiūrėjau, gatviai, klube, parduotuviai. Mane klube visi, man pietakos spaudžiasi. A, ne. Man visi. Man, a, kas, tūmė, man <laughs> o kas at mane stumė? Man pietakos spaudžiasi. Oi, davai, Valerio, šią fotą. Hojo, to, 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 to. to. Sako, centriam. <laughs> sutiksiu, nupisiu. Pažiūriu, pažiūriu fotkas nu ten, kokius 30 fotkių, viskas gerai. Po dviejų savaičių jis man pietakos spaudžiasi. Aš atsimenu Feisus, žinai, pas mane labai gerai atmintis, aš, aš atsimenu Feisus. Oi, duvai, Valerai, čia nusifotkinam, čia gerai, džengalkingi, pas, pa, pasirodė, o per komentarus perėjai tas pats dukas komentarą, oi, čia Valerai, tu zaivys esi. Na, nu, sakyk dūkos... viršila, ar kažkai irgi sąjoka panašiai, va. Taip. Na, nu, yra tų, tų žmonių tokie, kurie gali tik, tik tai šnekėti už akių, bet jie negali pasakyti jokis. Tiek viršilai, tiek dominikui, tiek man. Mes trys, mes trys. Aš, Dominikas ir Viršila, aš 100 procent, ja, tibia atskasau, nahai, 100 procent, nahai, tiek aš, tiek Dominikas, tiek Viršila, esam patys nekenčiamiausi žmonės džengalkingi. Trysia. Visi kiti ten, nu ką? Nes nu, nuo pat pradžios dar. Taip. Dar tai reikia atminti, kad nuo pat pradžios. Nu tai, mes trys. Nežinai, kas tas nekenčiamiausias? Nekenčiamiausia vieną dieną, nekenčiamiausia iš kelinkės paleido, kitą sekundę milimiausias. Taip. Ne? Taip. No. Bet supranti, yra tas dalykas, kad, pavyzdžiui, va, tu esi nekenčiamas, mm. po gerų muštinių ten, po gero žengo kingo, tu esi dievas. No. Viskas, tu esi opa. Tai priklausas. Taip. No. Bet. Praeina kiek, kiek savaitė, dvi, vėl ant tave svaro. Nu. Ir vėl tie patys, kurie tavus patėpetakusi, vėl ant tavęs, gaidį, piderė, kurvo, tamė, teik, tave. Ei, gaidytų, piderė, kur va, ką čia realiuojat, met džengalkingi, ateik, aš tevi nukirsiu. Gerai, ateiktų į ringą. Aš nenoriu viešumo, aš noriu tevi taip nukirsti. Kodėl ta nenori viešumo? Tai tu nukirsi prieš visą lietuvo mane. Na, nu, va tas antras video, kur parodai Viktoras Balikovas. E, e, aš nežinau. Ne... Va pirmo aš nežinau, irgi pirmas. Aitas, aš... kur su šituo. Jūs turtinu, jo? jo tai... Jis, jis įsinėjo jums manim. Jis ką? Jis neina su manim. Bet manau, kad ten būtų būt žiūrimumas geras. Bet jis neina su manim, jis bailys. Tu esi bailys, kokia tavo pavardė? Viktoras. Viktorai? Viktor Balikov, man atrodo. Balikov. Chilk, Bibi, Reiknachui. <laughs> tai va, gal atsakys. Tai va, jeigu nori mano Instagramas, pridėsi mano Instagramą čia, prie savo šito podcast'o. Ką padarysim? Pridėsi? Instagramo? Kaip Instagramas? Kaip Instagramas pridėsi? Nu, ta prasme, kaip savo podcast'ą rodo. Kad... Tai mes, aš nelabai Instagram žinau. Bet tu vad padaryk kažką. Aš tau įmėsiu savo Instagram. Tu, tu, tu nu, turi. Nu. Tu ten įmėsi per savo ten, ta, kur, kur man įpasiektų viskas. Taip, taip. taip. Nu, tai. Na, ta, tai ten įdėk, žinai. Ką įdėt? Ta, ta prasme, kai dabar mes šnekam. Ar šitą ne? video, Viktorą? Ne, įdėk mano Instagram. Aš įdėsiu šitą Instagram. A, tai Viktoriuka, jeigu tu norėsi, mano Instagramas bus čia. Jeigu tu nori, aš tau parodysiu savo Instagramą. Tavo Instagram, duchėtų, jūbanas, tyderiai. Pritraukit man šitą. Pritraukit. Pritrauk. Mano Instagram, mano yra apačioj, brūkšnelis 99. Parašyk. Gerai. Pritraukta. Pritraukit. Asmeninė žinutė. Aš jau lauktavau. Parašyk asmeninė žinutė, duchas. Išėsim. Aš, aš net neimsiu iš Džiunglė kingo pinigų, kad tave sudaužyčiau. Fofree. Fofree. Aš to padarysiu nuolaidą. O, free. Sudaužau usuotojai gaidį. Ir aš noriu tiesioginės transliacijos. Galima net ne tik į Džiunglį Kingę. E, galime kur nori. Gatviai. Galim paimti. Aš išnuomosiu dėl tavęs su pista kurva salė. Ateik su manim kovoti. Ateik su manim kovoti. Aš tau dar ir sumokėsiu tos 500 eurų, kad tu tik išėjotum su manim į kovą. Bet kokiu atveju... Nu, atsakymą turim. Jis neišės. Na, nu, pažiūrim gal atgal. Jis grebakinkis, jis pideras. Nu, bet be, žinai, gal suduominsit dabar, mm. gal sunervinsit dabar. Žinai, tu gali subiesinti bet kokį e, e, žmogų. Aš? Nu, aplamai žmogus aš, gali, aš gali subiesinti bet, ką, bet kokį žmogų. Aš galiu bet ką subiesinti. No. Supranti, aš išeitiu prieš belėt ką. Prieš belėt ką. Man nesvarbu, tu 120 svariai ar tu svariai 80. Mano kalba yra pinigai. Aš nekalbu tiesiog, paprastai žodžiais. Aš kalbu pinigų kalba. Tu man pasiūli gerą pinigą? Aš einu. Tai jeigu tavo balikovas dabar sakys be pinigų. Be pinigų, tai teiktum, ahai. Kas jis man toks? Tai tu siūli, ką tik be pinigų. Ai, šitas, užuotais jis? Jau Ta. tai, aišku, su juo tai išėčiau. Išėčiau be pinigų, seniai, aš tu va, bazarą duodu. Bet kiti, pavyzdžiui, taip, taip. Aš, kas, kas jie man tokie yra? Kas jie man tokie? Man jie yra niekas. Kodėl aš turiu jiems daryti... Nes aš esu šiek tiek žinomas žmogus. Kodėl aš jam turiu daryti reklamą. Kurie man vasiūlo per, per dieną 3-4 šimtų žinučių. Parašo, davai Valerą gaidį, davai dušas, išeinam į ringą, bleit, aš tai supišiau. Kas tu man toks esi? Kodėl aš tau turiu daryti reklamą ir sudavim į ringą dužytis? Tu man esi niekas. Gerai, mokėjai man 3000, aš su tavimi išeisiu į ringą. Aš su niu neva išėčiau į ringą, jeigu jis man gerai smokėtų. Pochama, žinai, neva. Žinau, ja. Aš išėčiau su jo į ringą. Pochama. Nu, ble, jis griežtas virūgas. Taip, pochama. Atrodo. Aš su juo neturiu, su juo pykčio, su juo viskas gerai. Bet aš sakau, aš prieš neva išėčiau į ringą. Jis ten gerai daužosi visą kitą. Bet pas mane yra pinigų kalba. Tiesiog galim nedžengalkingę. Galim bet kur kitur išeiti, bet aš išeičiau. Jeigu pas mane bus pinigų kalba gera, aš išeisiu. Dominikas turėjo kovoti su kepsniu. Kaip jo. Did, didelis toks. Kepstys toks, kaip jo vardas. Kepsnys. Kepstys. Klyčkas koras, galvojate, ir geras. Kepsnys, aš to įparodysiu. Na, aš viską turiu, seniai, ten tu pergyveng. Pasinuošęs. Jo, ja, aišku, seniai, aš atvariau pasaliekšiau. <laughs> su visais x filais. Taip. Gerai, broda. Jūnau, tu žinai, kur aš esu? Striplų vėl visą. Striplų vėl visą. <laughs> Ole Amygo. Ole Amygo, ką tu dirgsti? Ką? Kaip laiškas, kalba viskas gerai? Tai viskas gerai, man rodė tavo video, ką tik dirgsti tu kažkoks pasenęs, atrodo dabar. Prieš du metus buvai jaunas buhuriukas. Pasenai. Jau du, nori, jau. Aš, a, aš jau sakau, du metai Džiungel Kinga e susendino tebe. Daug triuko. Aš suprantu, suprantu. Dar daugiau bažtų. <laughs> Achuienai, sveikinu su renginiu paskutiniu. Dievui, dievui, dievui. Ką, davai, ne, Senė, aš tau skambinu dėl vieno klausimo. Koks kepsnio kieps, vardas? Ketnevičius. <laughs> koks, koks jo vardas? Ne. Neturi, ne, tiesiog man reikia vardo. Raimondas. Raimondas. No. Raimondas. Atmininkai, jisai kovoja. Sven, sen. Nu, jisai, nu, kvietė Raimondą į kovą. Nu, galbūt. Nu, karočiak. Dėl... Taip, apgedėlė. <laughs> Križylavičiai, žinai? Girdėtas. Raimondas Križylavičiai. Šitas e, kickboxininkas, boksininkas. Ugh. Ugh. Mm -hmm. uh -huh. A. Okay. Šitas lietuvius. Gerai. Okay. Dominikas sako: Aš tau duodu naχui dvi štukas. Net e, ne vieną organizaciją Lietuvoje nemoka dvi štukas. Ne vieną organizaciją nemokės. Dvi štukas. Sako: Aš tau duodu dvi štukas. Išėik su manim. Jis sako pas. Ką tai? Jis, jis e, e, dabar kažkokio į e, toj plėtui kuršė. Kur Parto klube kažkur čia tenka. Nežinau. No, no. Daužasi, žinai. Nu, jis atrodo, biški pro. Nu, jisai atrodo. Nu, nežinau, va šitas, va. Nu, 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 šitas. Parodys net į kamerą. Kreilavitė, kurva? Šiaip prieš dominiką dirgsti, kurva, nebevyškitas, kelnes, gedras pasikeisti, duhė. <laughs> Sutikau, centre. Man vienas žmogus nupirko reklamą, kad pastumčiau ant jo. Nu, tiesiog sako, pastumk, kad jo, žinai. 300 eurų sumokėjo. Pisa, mm -hmm. istorija. Mm -hmm. Sakau, tik atriu galiu, aš sakau, ką čia čia, kurva? Mysikas, tas kellnas, sakau, va, išėjami tą ringą, kurva čia. Vata, psa. Kamera is on. <laughs> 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 čia viskas vyksta realiai. <laughs> Karo čia, eėj, čia dvasiu pilnu nahuji. Vahkui aš. <laughs> <laughs> aik tonakai. Jis da. Čia, vi, čia viskas ir realiai vyksta ten. <laughs> čia niekas nesuvaidintas, žiūrėkit viskas. Viskas krenta. Elektrodinksta, čia viskas vyksta. Nes kas? Nes valėra atėjo į kurvo patekę, jaubaną. <laughs> aik tonakai, aik tonakai. <laughs> Kryto, ble, sponsoriais. Taip, tu, ale seif, kasinu, kiek apysęs aš, babkitami, bet seifą kurva. Gražinkit, babkit, bet tai seifas. Ne, jie man sumokės, geriau už tavo babkitą. Tau? Tai tu pralašiai, jie man sumokės. Tai pusė mano. <laughs> Dovaj, bet seifas. Padarysiu jums reklamą, nešiosiu pusę metų jūsų reklamą. Tatu, man galvos. Tatu upysio ant an kaktos an nakvės. Kaktos, bet safe, nu. Ne. Vienintelė, ką turiu attiruoti, tai savo meilės attiruoti. Vienintelė, tu pastaini. Ne, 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 ne čia yra mano dukros attiruoti. Gimimo metai, gimimo valanda ir pėdutė. Nu. Kas nemato, mato. Čia mano. Vienintelė attiruoti, kurią mokėjau, tai yra šitakis. Hmm? 300 eurų. O kitas? Uždyka. <laughs> Uždyk ir gyveni, geras gyvenimas, ne visur ateini, čia uždyk pavalgai, čia uždyk tatulai. Buvo toks gyvenimas. Aha. Dabar aš esu nusiraminęs, nieks manęs nebežino. Nu iki šiandien. Dabar vėl sužinosiu, apie tą blėt atėjau, aš pasičia. Papoliau, nugirdė, trigirdė ir sako, kurva kalbėk dabar apie savo gyvenimą. Mano gyvenimas yra geras, nes įskundžiu, prieš tai buvo blogas, žiori blogas buvo. Na, nu, gal atlaikys? Nu. Čia man niekas netlaikys, nei elektro nakui, nei tavo kurba, bet seifas kazino. Nu jo, bl ⁇. Techninių nesklandumų tai daugiausiai buvo suvalgytas. Techniniai nesklandumai - 24 horas nakui. Bet va, poху, nurengiam tu. Pizda. Čia, na, į karštą, seniai, aš tavo atsakau. Čia nahui. karšta. Pizda. Čia karšta. O čia... karšta būna muštas? E, ble, t... Paskutinę kovą net nesušilau. Tai ne karšta? Man tai ne. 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 Su mano pati pirma kova tai buvo labai karštai. Jis norėjo, kad aš daryčiau narkotikų testą, hujestą. Tai po Valerio čia priniukinės, čia, ble. Nu, no, užvartuojas, darykite jam narkotikų testą. Tai ble, čia visa Džiunglė Kinga organizacija. Tavo įvalieriai daro tą testą, tą rambaram, kad pažiūrėtų, ar jis vartoja ar nevartoja. Pavartu, tipo, padarė. Ir tu šią naktį. Nėra. O ką čia kina? Čekino, kokainą, žolę, viską, viską, ką galima. Ar per, per, per Myžalą? Nu, ir per Myžalą, ir per Sėljas, ir ja. viskas. Per Pačekino ir tiesiog viskas. Ir nieko negavo, Miami's. <laughs> Miami's. O, na, ja, Miami. Miami. Na, jau jis ja. pasivadino savo Miami. Miami, žinai. Tai kas tavo sekantis oponentas, kaip manai bus? Nes šiandien daug paminėjai vardų, bet kas gi iškrist? Nežinau, Sėmenė. Nes... Blet. Aš turiu dahuje tų oponentų, bet aš, aš juos įsirinksiu, kuriuos aš noriu. Machas, kalvo Mahas, pel Petras. Džiūrėsim. Man, man patinka iššūkiai, žinai. Blet, aš nebeturiu išgerti. Koks didžiausias tavo iššūkis iki šiol, kaip manai, buvo gyvenime? Numeris vienas. Sulaukti savo mergytės. Mm. Čia buvo iššūkis. Slaukti sveikos, gražios ir uh, viskas. Kad čia buvo mano iššūkis. Ar jie gimdymo? E, Daktarai neleido. Norėjai? Norėjau. Kodėl neleido? Nu, nes buvo tokių dalykų, kad negalima eiti. Aha. Na, nu, aš tiesiog sėdėjau už durų ir per, nežinau, gal penkias minutės mano draugė pagimdė. Tai greitai, ne? Čia? Jo, labai greitai. Išlinda iš greitai. Jau, ir tiesiog atnešė mano, mano dukra ir aš tiesiog stoviu ir žiūriu. Jis, nu, kraujuota visą kitą, žinai. Ir, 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 ir aš verkiu, seniai. Aš verkiu ir žiūriu, čia, čia, ble, čia mano dukra. Žemtai, what the fuck? Seniai. Tok, tokios gražios merginos nėra šiame pasaulyje. Kaip mano, mano dukra, tai yra mano visas pasaulyje. Tiek mano draugė, tiek mano dukra, man yra visas pasaulis. Aš jas dievinu, aš jas myliu, jos yra viskas, ką aš turiu šiam gyvenimui. Aš dėl jų aš atsisakyčiau visko. Džianglkingo, laivų, instagramų, visko. Jos yra mano visas gyvenimas. Aš jas myliu, dievinu. Tiesiog. Mano pats pagrindinis iššūkis tai yra mano, kurio aš laukiau. Tai Mano draugės gimdymas, kad mano vaikas atėtų šį gyvenimą laimingas, gražus ir sveikas. Viskas, ko aš norėjau. Tai dabar e, skaitai kokius e, e, straipsnius ar, ar YouTube'ai. E, ką daryti, kai vaikas verkiant rečiavą naktį? Ne. Ką daryti, kai. Ne. Aš esu. Nesakau, kad aš esu tobulas tėvas. Aš rūkau. Aš ten. Aišku. Išgeriu kartais, nesu tobulas tėvas, bet aš žinau, ką daryti su savo dukra. Tai ką daryti? Būti šalia? Būti šalia, mylėti, saugoti, apkabinti, pamaitinti, kai reikia ketvirtą valandą valgyti. Ketvirtą valandą reikia pusės metų vaikui valgyti. Žinau, kitkas laukia ties vaiko. Tai va, jau žinai, pabiški. Jo, aš žinau. Aš galiu tau to papasakoti tokių dalykų, kurio, kurio niekas nežino šitam gyvenime. Nori? Nu, papasako. Aš turiu dar vieną vaiką. Aš turiu savo vaiką, kuriam dabar yra 12 metų. Ir tai yra su mano eks. <hums> tai yra man labai skaudė istorija, kuri mane žaidžia ir skaudina iki šiol. Aš negaliu su savo vaiku susitikti per 5 km. Negaliu prie prieiti, nes motina pasakė vaikų teisėm, kad aš esu agresyvus, kad pavojingas ir neleidžia man prie prieiti. Aš myliu savo vaiką, mano vaiko vardas tai yra Ironas, aš jį myliu, aš iki šiol jį atsiminu, jam dabar yra 12 metų. Ironai, jeigu žiūrėsit, žino, kad aš tave myliu, nors ir mama neleidžia tav žiūrėti, vieną kartą jis susikūrė Instagram, man parašė visą kitą. Kitą dieną aš tenu jo Instagramui ištrintas. Jis parašė labas, aš tavo sunus, ta, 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 kaip gyveni, nes nuėjom 12 metų, žinai. Jis jau sugeba. <coughs> Tik tokint. Tik Instagramint. Tik to, ką neturi, tai, tai Instagramin, žinai. Aš parašiau labas, Ironai, aš tave labai pasilgu visą kitą ir kitą dieną aš nuėjau į Instagramui jis ištrintas. O kas būtų, jeigu tu bandytum susiekt? Iškviesti iš policiją. A. Aš negaliu privartinti 5, 5 km. Ir kaip tavo ties dėl to? Negali. Aš, aš norėčiau su jais, aišku, abinrauti, sakyti, žinai. Negaliu. Ir, ta, ir tamuomenės reikia kažkokiai, žinai, neleidžiu. Tai gal dar bus progų? Gal? Kad nors galvoji, kad atsisėdi, tai pasakojasi apie šeimą, prieš kameras, apie šau. Ne, niekada negalvoju. Ar yra tegi, kad nors išsipasakot, nu, va, žmonai ar panašiai? Ne, tai, mano sužadėtinė viską žino, visą kitą, žinai. Jis daugiausiai žino apie to? Tai? Viską žino. Viską. Viską mano gyvenim žino. Nori susitikti? Su kuo? Su Aidanu? Aironu. Aironu. Ai, žinau, kad jisai lanko mokykloje, kad jisai viskas jam gerai ir panašiai, na. Bet džiaugiu jį norėčiau susitikti. Ir matys manęs labai daug metų. Gyvai. Gyvai. Gal jis mane mato ten, ten džiungliukingai, aš nežinau, gal mama ne, ne, neleidžia jam ateiti, žinai. <coughs> Bet myliu savo sūnų, taip pat kaip savo dukra. Yra toks dalykas, kad tu turi padarytus darbus, kuriuos negalėt sakyti, žinai. Dar kažką keistum? Keistum savo gyvenimą. Ne aš ją palikau. Ne aš vaiką palikau. Ji tiesiog įsimylėjo mano geriausią draugą. Mes tiesiog besiremiu į buvimą. Ir jinai tiesiog aš grįžau iš komandiruotės ir jinai tūkstanas mano draugų yra įsimylėjęs mano uogą, kurią sudeginau. Padeigiau savo chatą. <coughs> Kur va, tu nesėpisi mano lauvoj? Na, į, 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 į garažą pasėmė benziną ir sudegino lauvoj. Aš priėmokiau 5-6 eurų litų. Ir viskas to baigta. Susikrovė lagmenis ir šia. Nes jis sakė, aš tavęs nebemyliu. Aš myliu jį ir viskas. Ir aš turėčiau su ja būti. Ir ką tavas supratai apie draugus, pažiūrėjau? Kad draugai nėra viskas. Tai tu gali dar pasitikėti žmonėm po aplamai savo gyvenimą? Ne. Niekada nepasitikė žmonėm. Tik pasitikė savim. Pasitikė savim, savo sužadėtinę ir savo vašvelnę. Ne vieną žmogų nepasitikė. Pasitikė. Galėjau ant penkių rankų pirštus skačiuoti, ko aš pasitikė. Savo vašvelnę. Savo mergina, Dominiko ir Remigi Viršylo. Tai yra keturi žmonės. Kuri... Ir broliu. Ir broliu. Penkiai. Viskas. Tai ratas nedidelis, problemų reiškia irgi aplinkui nedaug. Žinai, draug... žmonės, kurie turi didelius ratus aplink save, tai susikrovėte, jų problemas būna ir panašiai. Ir brolių nelabai žinai. Nes brolius yra padaręs klaidų, kuriu, už kurias aš negaliu atleisti, kurios, kurie mane įskaudino, įžydė. Tai... O tu daug žmonių esi įskaudinęs, įžeidęs? Taip. Ir dėl to galiuosi. Tai tu jau tiesi, tu esi geras žmogus ar blogas? 50-50. Buvau blogas, bet dabar esu geras. Tai tu labiau blogas, kuris virsta į gerą, ar... Buvau blogas, kuris atsiverti į gerą. Nes. O tai gal kažkas padėjo be šeimos, arba būtent. Ne, vienintelis, kas man padėjo, tai yra mano šeima. Mano draugė ir mano draugė susilaukusi nuo manęs vaiko. Mano, mano pirmas vaikas, su kuriuo buvo žiauriai laukimas. Žiauriai. Jo. Ja. Aš, ne, aš negalvoju. Prieš 12 metų? Taip. Norėjau tada vaikų, ne? Taip. Ir, ir buvau pasiruošęs ir jūs? Taip. Aš galvojau, čia bus pasaka, čia rojus, čia mes vis planuojame, viską darom. Ja. Jo. Ir aš grįžtu iš pakomandiruotės, šauktiniuose buvau savanoriuose. Pasakiau, kad grįšiu dieną vėliau, bet grįžau tą pačią dieną, kurią turėjau. Nes ir... norėjai padaryti surprizą? Jo. Tai bleet, ir gavai surprizą. Aš gavau surprizą. <laughs> Gal gavai surprizą. Jis da. O kas, vadama, ar, ar būtų buvo geriau atvažiuoti kitą dieną ir nebūtų? Būtų geriau atvažiuoti kitą dieną, seniai. Supratau. Nebūtų to šoko, nebūtų to pykčio, nebūtų tos panikos, tokio žinai. O atvažiuoju ten, mano vau, įpisasi su kitu, pasileidžiu. Aš net dainu. nežinau, ką, ką daryti, reikėtų ką nušaut pirma, žinai, atrodo. Nė vieno. Ten. Ja. Nė vienas nėra kaltas. Na, nu, va, va. Tai kaltas. tu kaltas pasisėmyt? Kad... Aš manau, kad aš jos tiek negalėdavau patenkinti, kiek jisai, žinai. Ne tai, kad seksame tu, bet aplamai gyvenime. Finansiškai? Ne finansiškai, tiesiog aplamai. Kaip žmogus žmogui. Aš per... Aš per mėnesį uždirbdavau 8000 litų. Dahuja. Tai, man užtekdavo viskam. Nu. Viskam užtekdavo. Tiek jai, tiek man, tiek viskam. Nes aš pas ūkininkus dirbdavau, žinai, ne, ne taip kažkokiam legaliam darbėm. Pasaukininkus dirbau ten, sukumbainai, skuldavau tos grūdus, visa kita. Tai ten būdavo visai kitokie pinigai, žinai. O čia išėjo, kaip išėjo, mane pakvietė iš aukinius, į savo norius. Aš nevalikos metų ir devyniai mėnesiai išvažiavau. Nu ką, grįžtuoju ten. Bet kaip iš kokio nors filmuo, aš nežinau, aš čia. Tai nesu įsivaizdavau, koks bus. Be... Aš mėgdavau, mėgdavau labai tvarką, aš iki dabar mėgdavau taip šiek tiek tvarką, žinai. Aš grįžtu namo, mano skalbenkė vidury khatos, vidury virtuvės mėtos. Skalbenkė. Kodėl? Skalbenkė, palau. Wow. Mhm. Mikrobengė ant žemės, stalas apverstas. Mano, mano, mano daina, kurią buvo mano merginas, groja viršui. Buvo, nu, ką čia, bl ⁇ t, vyksta, ką čia žemės tirbėjimas, bl ⁇ t, buvo, ar kažkiek kurva. Visą apačią perštą, lavos, kur apačioje buvo perštos, nah, guota fagas šį daras, nah, nu į viršų, nah, atidarau mėgamą jau duris, o eina į joją ant jo. Eiksim. Pagal mūsų dainą. Ir tu toks tovi ir žiūri. Šampanas gėlės rankose. Taip, turim. Taip, seniai. Po devynių mėnesių dar. Taip. Ir patogiai pirmą vaizdą matai. Taip. Nu, nah, ir kas, kas galvoj? Man? Piktis? Ne. Pasiūliu šampaną. Ir paklausiau, ar durys uždaryti ar palikti. Man čia vos sprogo seniai. Čia vos sprogo. Nuėjau į garažą, pasėmiau benzino. Pohuj, piskistų kur nori, nachai. Piskistų ant šieno. Piskistų apačioje, kur va. Bet tu nesipisi mano lovai. Nesėdulkinsi mano lovai. Aš užėmokiau 5 aštukas lito. Aš padėgiau tą lovą. Tiesiog net aštumai, prasme, padėgiau tą lovą. Užpiliu benzo ir padėgiau. Supliškėjo ne tik lovose, <laughs> supliškėjo hatą. Atvažiav mentas, įsivedžia mane, palaikė tris paras ir balaido. Ir viskas, nu, to baiga. Susiikrau savo tris šortus ir dėkoja nes ir išėjau. Nes jin pasakė, kad jinai jį myli, be jo gyventi negali. Devynį mėnesį jai per daug. Dėl vaiko jis manimi negyvens. Kiek vaikų buvo tada? Metai. Jis buvo namie? Taip. Neguvė. Neįsivaizduoju, tu seniai įsivaizduoju, koks yra skausmas prarasti vaiką, kurio negali matyti. Man tėvas negalėjo manus matyti. Tu, tu, tu įsivaizduoju, koks tėvų yra skausmas. Bet man netrodė, kad pas mano tėvo buvo tas kausmas. Jis gal tai parodė, bet nu, grūžiai, skaudu, kai tu negali vaiko apkabinti, su jie pašnekėti, pabūti. Tai yra žiaurus kausmas. O tu bandėjai su ašnekėti? Taip. Mhm. Jis nieko, ne, nieko neleido. Aš prievartą atvažiavau į momentus iškvietę. Kada aš atvažiavau pas sausumą? Žiauriai. Ar tu gali kažką padaryti e, e, legaliai? kad gaut, čia reikia jos sutikimo. Taip. Aš, ne, aš negaliu prie jo veikti, nes jis pasakė, kad aš esu agresyvus, neprognozuojamas, piktyvinis žmogus. Tiek ir užtenka, ne, kad, kad negalėtum prie prieiti. Prie. O kas jį išlaiko finansiškai? Taip. Ir aišku, aš ant saliam, o tiesiog... Elementai? Elementai jau. Bet žiauriai jaučiuosi, nes visi žmonės galvoja, kad čia man viskas gyvenimas yra zaibys, džungalkingia, aš čia ir elis ir visai kitam, bet taip. Visas gyvenimas iš tikrųjų ne ant džungalkingo yra skirtas. Dabar turiu šeimą, dėl kurios padaryčiau bet ką, dėl kurios viską atiduočiau ir stengsiu išsakyti visą šeimą. O jie galvoja, kad aš čia... Šiaip, šiaip durnelis klikoje, tipo. Tai jau, mėlykos durnelis klikoje ir visa kita, jinai. Bet po kiekvienų žmonių slypi istorija, kartais ir didžiulis bagažas, kurį tempia. Bet jie dar tai nesupranta. Jiems svarbu paaiškinti. Bet tam reikia pokalbio. Bet jie, tiems pastas vyra pokalbį. Nu, pažiūrėsim, pažiūrėsim, kaip, kaip toliau e, rituliuosis. Davo karjerą. Tai karjerą. Pagavai, šitą pagalbą. Taip, Ko, dėl jokės? Taip, niekas nieko nežino apie mano gyvenimą, o čia bl ⁇ t, prikabai, nu girdį ir, ir valėra kalbėkis, na, apie savo gyvenimą, ne? Nu, prikabi, iš tikrųjų prikabi, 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 Gerimu. Mėgdavai pabazarinti um, iš geras. Niekada nekalbėdavau apie savo šeimą, apie savo gyvenimą, apie, apie nieką. Aš tiesiog tūsindavau. Mhm. Ir užsimirždavau viskas, ar nekaizai, viskai įpripise, ar priost ir nieko, atrodo, problemų nebėra, tą sekundę viskas kažkaip linksmiau pasidaro. Tos valandas, žinai. Tos valandas. valandas. Po to susideda ir pras, vienas rūkas, tada dar. Mhm kad pamirštum dar viską. Nu. Kad pamirštum ir padeda. Ir padeda, ir tas kausmas praeina, ir nebegalvoja apie tai. Ir tiesiog, kai pradeda silpnėti ir vėl tu nori to, vėl tu nori kažko stipriau, kad dar labiau pamirštum. Grybūkų, ratų, koks, dar kažko. Bet aš nesu ne, ne, ne toks žmogus, žinai. Aš moku pasakyti stop. Jo? Žinoma. Nes jeigu tu nepasakysi, stop, kur tu sudarys. Stoti. Gravi. Stoti. Arba gravi. Ankelėnai prašydamas tentų. Teko? Ne. Aš negalėčiau. Man tiesiog. Nežinau, ble. Netai kad gėda, jeigu būčiau vienas, neturėčiau šeimos, neturėčiau vaikų, ne? Ir man būtų blogai, nebūčiau žinomas. Ką daryti? Tu neturi iš ko pragyvent. Ką daryti? Tu neturi iš ko gyventi. Tu nieko neturi. Tu nesi žinomas. Tu esi niekas. Aš pradžiu, reikia pavalgyti iš kažkur. Tau reikia pavalgyti. Tau reikia parūkyti. Pamėgoti. Ką daryti? Atsakykit jūs į šitą klausimą. Ai, sakys, aš sakysiu, aš paskambinsiu tečiai, aš paskambinsiu mamai. Tu neturi tėvo, tu neturi mamos, tu neturi šeimos, tu neturi nieko. Aš turiu santupą, sakys, man paliko. Iš kur? Kas to paliko santupas? Kiek tu iš tų santupų gyvensi? Pasistatai namą, ok. Už elektrą reikia mokėti, iš ko mokėsi? Už vandenį reikia mokėti, iš ko tu mokėsi? Santu bus ne viskas. Tau reikia kažką daryti, tau reikia dirbti. Tu negauni darbo. Kodėl? Tu esi narkomanas. Tu bėdozės negali gyventi. Ką darysi? Parduosi namą. Pardavęs namą pranaiukinti. Kas bus toliau? Atsakykite savo paskolą. Ne duos, nes tu neturi darbo stažo. Dabar yra darbos stažas, kad turi, turi darbos stažą, visa kita. Na, nu, aš pise vaizduoju, nes daug kas jau čia net įdėjo. Tai tai. Ką jūs darysit? Paklauskite savęs. Kiti neturi šeimos, neturi draugų, neturi nieko. Skam jūs... Skamba laisvinančiai. Bet ką jie darytų? O aš man irgi daunu. Tai komentaruose parašykit, ką jūs darytumėte. Pradėtumėt viską nuo nulio, mestumėt narkotikus, mestumėt viską. Ir ka, ka, kas jums prims? Narkomanus, alkoholikus, kurie negali gyventi be dozes. Kas jums prims dirbti? Jūsų veidas viską tėjusiu. Pasako, kad jūs esate narkomanas, alkoholikas, vagis, kuris negali gyventi be nieko. Pagalvokit. Vau, wow, nublečia filosofijos užuoriai. Tiesiau. Senuk, mes jau pavarėme apie keturios valandas. Ir tu esi jaunas. Ir tu senės be abejo iš tų žmonių, kuriam to prasme galima duoti mikrofoną ir šnekėti. Aš galiu visą dieną šnekėti. Aš, aš tikiu ir aš manau, kad, kad dar bus progų tikrai nekarto susijęs. Tik dar... kviesk ir aš ateisiu. Aš iš tikrųjų, tikrų tikrų ačiū tiem... labai, kad pašerinai savo, savo istoriją. Aš manau, daugam bus, daugam bus uh, naujovių. Šiaip jo uh, didžiulė pagarba, kad, kad, kad aš... daug dalykų paskai, kurių kitiem nesisakęs. Ne, reikia žmonėm pasakyti, koks mano gyvenimas iš tikrųjų buvo ir koks dabar yra. Nes gyvenimas prieš tai ir dabar du, du beveik trys metai čia buvo visai kosmosas. Ar norėtum grįžti atgal į tą vietą? Ar, ar, ir, ar tai yra tavo didžiausia baime? Tu, tu, tu tas... Aš palikau Atei, savo baimę sužnugarą savo. Aš palikau savo visas abejonės už ten. Dabar aš turiu šeimą, turiu ošmenę, kurią myliu, gerbiu, turiu savo sužadėtinę, be, be kurios negalėčiau gyventi. Ir turiu savo auksą dukrą, kuri yra mano visas gyvenimas. Viskas, ko man reikia. Miksas. Viskas, ko tau reikia. Visiškai. Daugumai Ačiū labai seniai. Ne, už ką seniai? Senia. Tai gal dar žinutė kokią, tu aišku daug žinutė pasaky, bet... Niekada nepaleiskai savo gyvenimo, kurio einat. Na, Niekaip... Jeigu gyvenimas eina ne tą linkme. Daugas, daugas, daugam gyvenimas, žinai, vat, tu atrodo nematai ateities, vat, tu dabar džungl kinga, net tu, tu matai ir čia galimybė, ir čia galimybė, ir čia kontaktas, ir čia kontaktas. Bet kai tu atsėdi be nieko, Tu neturi net niekam nei pasuktų, jokių galimybių negauni, niekas tau nerašo, kad tu dušas ar tu geras. Grinai, tu esi atrodo, vos egzistuoji, tu prasme. Aš galiu tai pasakyti, kad, dalyka, kad eikit savo keliu, nieko neklausykit. Aplinkinių heiteriai, neheiteriai, darai tai, ką tu nori, tavo šeima gali tau trukdyti, bet tu darai tai, ką tu nori, tai ką tu mėgsti, tu nori tą daryti. Ne tavo šeima, tu gali eiti prie šeimą, bet... Aišku, aš suprantu, tu turi vaikų, bet tavo šeima nenori, kad tu tą darytum. Aš suprantu, tu turi paklusti šeimai, šeimai. Ne savo, ne savo ego nei, ne? Bet tu turi paklusti šeimos, šeimos, nes tu esi šeimos narys. Jeigu nori prarasti šeimą, tai da, ok, daryk tai, ką tu nori. Daryk varyk taip, ka, kaip tu toliau nori. Bet jeigu tu turi šeimą, tu turi vaikų, tu turi vošvienę, tu turi savo sužadėtinį ar žmoną ar ką ten. Visada turi klausyti tik tai savo širdies ir savo šeimos. Aš esu nusiteikęs taip, kad aš klausau savo širdies. Mano širdis sako, let Valerą, daryk taip. Bet. Opa, persisuka. Tuk, tuk. Valerą, tu turi šeimą. Labą dieną. Tai aš klausau savo šeimos.